Labadiena, gerbiami tarybos nariai, administracijos darbuotojai, žiniasklaidos atstovai, svečiai. Susirinkome 29-ąjį tarybos posėdį. Kviečiu užimti vietas, tarybos nariai, gerbiamieji. Keli tarybos nariai pasimetė, prapuolė. Laukiam ar registruojamės. O kas ten? A, gal ne. Taip, gerbėjami tarybos nariai, kviečiu registruotis. Dėl pateisinamų priežasčių nedalyvavo. Taip. Kvorumas yra, siūlo tarybos posėdį pradėti. Ar yra kitų pasiūlymų dėl posėdžio pradžios? Nėra. Prieš pradedant svarstyti klausimus, pirmiausia tarybos vardu noriu pasveikinti mūsų kolega tarybos narių Dalių Jakubėną, kuris 15-ąjame Lietuvos gydytojų sąjungos suvažiavime buvo paskelbtas gydytojų sąjungos garbės narių ir apdovanotas. Apdovanojimu įvertinti Daliaus Jakubėno nuopelnai Biržų krašto žmonių sveikatai, medicinos pažangai. Apdovanojimui Daliui Jakubėnui pristatė Lietuvos gydytojų sąjungos Biržų skyrius. Tai Daliau, nuoširdžiai sveikiname ir mes ir didžiuojamės, kad mūsų krašte dirba ir gyvena savo pašaukimui atsidavę žmonės. Ačiū Daliai. Taip, Audronė, prašom, greičiau bučinį ir tęsim posėdį. Taip, mes pasivirčiuosim. Tyliai. Dabar rožės reikia nunešti, merkti, aš galiu nunešti. Taip, Audronė, kažkas nesiseka, taip. Tęsim posėdį. Taip pat labai gražia proga tarybos vardu noriu pasveikinti Aureliją ir jos vyrą Mantą, sūnaus Eriko gimimo dienos proga. Ir palinkėti pagausėjusiai šeimai aukti sveikiems ir laimingiems. Jaunajam biržiečiu perduodame biržietišką rankšluostį, o laimingai mamytei gėlių. Ir dar pasas biržiečio,
kur šiandien teikim, taip kad gerbiamą Aureliją, tu šaunuolė. Dar šiandien buvo, kaip minėjau, teikiami biržiečio pasai ir neatvyko į teikimą Amelija Trečiokaitė ir nori įteikti seneliui, tarybos nariui, Viliui Trečiokui, anūkės pasą. Tęsime posėdį, mero potvarkių sudarytoje darbotvarkėje rašyta 17 klausimų. Informuoju, kad švietimo kultūros ir sporto komiteto posėdis neįvyko, nes nebuvo kvorumo. Ar yra kitų pasiūlymų dėl darbotvarkės? Svarstome pirmąjį klausimą. Dėl Jono Jonušio skirimo į Biržų rajono saldybės administracijos direktoriaus pareigas. Sprendimo projektų siūlo tarybai Joną Jonušį skirti į Biržų rajono saldybės administracijos direktoriaus pareigas. Kandidatas į administracijos direktoriaus pareigas buvo pristatytas valdančiai koalicijai ir opoziciniai valstiečių ir žaliųjų frakcijai. Noriu pasakyti, kad pasitikiu šio žmogumi, jo kompetenciją ir kviečiu Joną Jonušį dar kartą prisistatyti tarybai. Prašom, gerbiamas Jonai. Labą dieną, gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, žiniasklaidos atstovai ir svečiai. Man atrodo, kad aš jau prisistatinėjau, kada tapau visuomeninio mero patarėjų, taip pat prisistatinėjau koalicijos posėdyje, bendravau su opozicijos lyderiais. Todėl, manau, ir daug žiniasklaida, kiek žinau, parašė apie mane, taip kad aš smulkiai apie save nebenoriu akcentuoti. Jeigu bus klausimų, aš galėsiu apie save savo tą charakteristiką papildyti. Man tas pasiūlymas buvo netikėtas, mero, nes aš paskutinė mano darbovietė buvo uždaroji akcinė bendrovė Litesko Biržų šiluma, kaip tik sukako pensijinis amžius, stažo turėjau virš 40 metų, todėl nusprendžiau iš darbinės veiklos tiesioginės pasitraukti ir duoti eigą jaunimui, tegu jaunimas dirba, kad nebūtų stygiaus darbo vietų. Kaip ir biržose nėra per daugiausia, todėl ir pasitraukiau. Paskui buvo toks variantas, kada meras pasiūlė tapti visuomeniniu patarėju, tai sutikau. Santykiai mūsų su meru tikrai geri. Dabar ruošdamas į šiam darbui ir kad sutikau praktiškai tiek, kad aš pakankamai, sakyčiau, neblogai žinau Biržų rajoną visą, nes man teko dirbti ir žemės ūkio skyriuje, ir agrochemijoje, kurio irgi visus keliukus žinojau ir žinau dabar. Ir taip, kad netitolės buvau nuo Biržų gyvenimo tiek dirbdamas naftotekyje, kur pakankamai daug įgyjau patirties, dirbdamas su užsieniniam kompanijom. Turiu minti
Jungtinės Amerikos valstijų kompanija Williams, kuri pirmoji privatizavo naftos transporto įmonę ir Mažeikių perdirbimo gamyklą. Pakankamai įdomus jų darbo stilius. Daug teko dirbti esančiai kompanijai su transportavimo sutartim. Teko važinėti ir į Rusiją, ir į kitas šalis, nes praktiškai visa transportuojama nafta ėjo iš Rusijos atitinkamų kompanijų. Todėl ir transportavimo sutartys, kurias aš irgi tarp kitko ruošiau, teko kartu su Williams atstovais pasirašinėti ir jiems dalyvaujant pradžioje ypatingai visur teko apsilankyti. Taip pat patirties pasisėmiau dirbdamas su Jukos kompanija, nes iš Williamso kompanijos buvo perimta, parduota Rusijos kompanija Jukos. Po to, kaip žinot, su Jukos buvo nesutarimai su Kremliaus atstovais, todėl buvo matyti priversti ją parduoti Lenkijos atstovams ir teko dirbti su Orlen Lietuva. Tačiau įvykus reorganizavimui teko nutraukti veiklą Mažeikių naftoje, ar tiksliau Orlen Lietuva, ir tada perėjau dirbti uždarą akcinę bendrovę Litesko biržų šilumą. Pradėjęs darbą dabar direktoriaus pareigose, aš kol kas didelių, sakysim, prioritetų darbuose nesustatęs, nes jūs puikiai žinote, kad daug projektų, investicinių projektų ir kitų yra priimti jau jūsų palaiminti, biudžetas paskirstytas, todėl aš stengsiuos vykdyti pradėtus darbus, pradėtus projektus. Tikiuosi, kad taip ir yra, kad specialistai administracijoje skyriai yra pakankamai stiprus, pakankamai kompetentingi, kad spręst klausimus. Kai kurie dirba nuo praktiškai nepriklausomybės laikų ir skyrių vedėjais dabar, todėl, kad situacija, aš stebėdavaus ir komiteto posėdžiuose, kada šneka biudžeto skyriaus vedėja, šneka, jai praktiškai nereikia net į dokumentą žiūrėti, į tos skaičius ir atskiras lentynėlės jau žino mintinai ir žino, iš kokios lentynėlės į kokią kišenę tą eurą įdėti. Jūs tą irgi patys pastebėjote, būdami komiteto posėdžiuose ir būdami tarybos nariais. Iš tikiuosi, kad aš, sakysim, šiuo metu virtuvės užkulsių administracijos darbe nepilnai jo žinau, bet stengsiuos juos įsigilinti, nes aš daugiau pažįstu, kaip ir jūs, administracijos skyrių darbą, tokį paradinį, ne užkulsinį. Užkulsinio darbo mes tikriausiai nei vienas nežinome, jis yra pakankamai sunkus, čia kada būna paduoti tarybos nariams ir ar komitetams jau dokumentai, tai skaitau, kad ta virtuvė, toje virtuvėje pridėta ir druskos, ir pipirų, ir galbūt cukraus, kurių mes visi kol kas nematėme. Aš stengsiuos tą, kaip sakyti, sriubą ar ką padaryti, kad ji būtų skani ir dirbti kartu. Tikiuosi, kad man dirbsiu aš ne tik su koalicija, kuri pagrindė, bet aš dirbsiu ir su opozicija. Priimsiu visus siūlymus,
kurie bus iš jūsų pusės, kad 100% jie bus įvykdyti. Aš to nežadu, nes, sakysim, siūlo ir vieni, ir kiti, reiškia du ar trys variantai, iš tų trijų ar dviejų variantų išeina trečias ar ketvirtas, jo visai skirtingas. Tačiau labai būtų malonu, kad tikrai siūlymus siūlytumėt ir dirbtumėm aktyviai. Aš skaitau, kad ar pozicija, ar opozicija, mes visi, tai yra jūs, išrinkti Biržų rajono gyventojų, jūs atstovaujate jų reikalus, jų interesus ir rinkimų metu ar kažkada tai jūs jiem prižadėjote kažką tai pakoreguoti, kažką padėti. Visi stengiamės dirbti, kad Biržų kraštas, Biržų miestas, tiek seniūnijas gražėtų ir klestėtų. Pagrindinė kryptis Biržų rajono. Jūs tikriausiai puikiai žinote, prioritetas toks būtų, kad Biržai yra karstinis regionas. Jau nuo pat nepriklausomybės laikų buvo mums aiškinama ir dėgiama, kad ne visose vietose galima vykdyti ir žemdirbystę ir taip toliau. Žinote, kad aktyvus karstas, galima, sakysi, giluminis vandenis užteršti labai greitai. Ir man dar dirbant naftotiekį, kada vyko dizelinio vamzdino bandymas, ir jis kaip tik eina per, nu jau ne pačią aktyviausią karstinę zoną, tačiau per karstinę zoną. Mes turėjome prieš bandymus kiekvieną karstinę įgrevą apipilimuoti. Ir geologai čia mums aiškino tai, kad jeigu mes čia užteršime, tai mes galim tą požeminį vandenį užteršti net iki Švedijos. Tai va tokie mums buvo aiškinimai. Biržai pakankamai žalias, gražus miestas, todėl aš pritariu ir mero minčiai, kad vis tik mes, atsižvelgiant į karstinį regioną, į karstinio regiono reikalavimus, mes turėtume vykdyti turizmą. Vykdant turizmą, aš taip įsivaizduoju, jūs tikriausiai, kurie esate daugiau, kaip čia, brandesnio amžiaus, prisimenate, kad Biržai nuo seno žymus yra Biržų duona, Biržų alum, anksčiau būdavo dešra. Aš tikiu, kad apsilankius turistam pas mus ir toliau reikėtų daryti, kaip sakyti, mūsų tokias prezentacijas ir Biržų duonoje, alus tą daro. Ir naujų objektų yra tai, kad reiktų, kaip minėjau, jeigu įmant pagal turizmą, tai ir Kirkilų draustinis, Kirkilų ežerėliai, daug gražių ir ištaigingų turizmo sodybų. Taip, kad jeigu mes pritrauksime daugiau turistų, tuo mūsų kraštas ir mūsų verslininkai ir kitos organizacijos geriau gyvos. Aš matau irgi problemą tai, kad galbūt čia ir visuose rajonuose taip yra jaunų specialistų, jaunų darbuotojų pritraukimas į Biržų rajoną. Na, žinoma, tai yra sunku, patikėkite, tačiau aš kol kas konkrečių priekaištų nereiškiu, bet aš jau reikščiau taip mano mintimis. Tai ir mokyklų vadovam, ir ligoninės vadovam. Ir taip, kad nežinau, ar kažkas tai dirbo ir savivaldybė galbūt šiek tiek praleido pro šoną, kad nebuvo, sakysim, agituojami specialistai, kad pritraukti į Biržus. Galbūt ir biržiečių vaikai, ir medikai, ir kitų specialybių
išvažiuoja visai į kitus rajonus tam, kad skaito, kad ai, nieks su mūsų vaikais nešnekėjo, jokio pasiūlymo nebuvo. Todėl mes ir liekam tokie seneliai kaip aš Biržuose, o jaunimo mes nepritraukėme. Žinoma, dabartiniai projektai yra numatyti ir kad pritraukti jaunimą į Biržų kraštą. Tačiau vien tik tai, sakysim, reklama ar žodžiai skambiais, to nepadarysime. Matyti reikia dirbti mums savarankiškai. O kad Biržai gražėja, tai tikrai reikia tarti ir tarė taip visi biržiečiai, kuriuos aš sutinku ir matau. Merui ir gerbiamam seniūnui Biržų. Biržai tikrai gražėja, ypatingai seniūno dėka. Jis jau nuo ankstaus ryto, matau, pusė septynių jau pralėkė visą miestą, apžiūri visas bėdas. Ir kad paskui susirinkus darbuotojams galėtų jos paskirstyti. Būtų malonu, kad taip pat rūpestingai dirbtų ir kitos seniūnijos. Aš nesakau, kad šiuo metu nedirba, tačiau galbūt neapsirikčiau sakydamas, galbūt ne tiek, kiek Biržų seniūnas. Aš galvoju, kad esant visai mūsų darniai kompanijai, aš tam ir būsiu, kad, sakysim, palaikyti darną administracijoje, bandysiu perteikti tą darną ir jums visiems, kaip ir meras sako, ir aš tikiuosi, kad mes sėkmingai dirbsime, jeigu jūs mano kandidatūrai pritarsite. Ačiū, jeigu turite klausimą, aš ir taip ilgai jūs išnekėjau matyti. Ačiū teikėjų, noriu pabrėžti tik tai, kad turbūt ir opozicija išgirdo, kad dirbs gerbiamas Jonas su opozicija, taip kad jums ramaus gyvenimo nebus, reikės dirbti, o ne kalbėti. Taip kad ir Biržai, ačiū, kad išvardino gerbiamas Jonas, kad Biržai gražus ir žalės miestas, ir kol jūs ilsėjotės, ir Biržo šokoladas atsirado, ir dabar basom kojom po Biržų kraštą jau negėda vaikščioti, basų kojų takai yra ir kiti takeliai, taip kad Biržams tik tai reikia darnaus visų mūsų ir tarybos narių ir kitų darbo, kad turistai bus kraujotaka finansinė, bus Biržams gėris. Tai prašom, Stasė Itavičinė, prašom klausimą. 2015 metais gruodžio mėnesį tapote mero patarėju verslo, ekonomikos, šilumos ūkio ir gal dar vienu statybų atrodo klausimais. Per tuos pusantrų metų, kokius pagrindinius pasiūlymus ekonomikos, verslo ir šilumos ūkio klausimais pateikėte merui ir kaip buvo į tai reaguota? Ačiū. Mes su meru susitikdavome pakankamai dažnai prieš kiekvieną tarybos posėdį ir aptardavome tuos klausimus, kurie yra svarbus ir teikiami tarybai. Konkrečiai, kad įvardinti, kokius aš pasiūliau merui, tikrai šiuo momentu negalėčiau. Merui reikėjo su kuo pasitarti, kad veiksmingai visi projektai, darbai būtų kuo mažesnėm sąnaudom ir kad būtų visi puikiai padaryti, todėl ir reikalingi ir jūs, ir patarėjai, ir visi, kurie pergyvena dirba Biržams. Tomas Šetvergas. Jūs sakėt, stengsitės įsigilinti administracijos darbą. Tai būtų pirmas klausimas, kiek tai panašiai užtruks tas įsigilinimas? Jeigu labai formaliai šnekant, 100 dienų visur mada, tačiau aš galvoju įsigilinti žymiai greičiau per porą mėnesių. Ir tada antras klausimas, kadangi jūs dirbate Litesko, tai tikriausiai žinot tą kabliuką, kaip sumažinti šilumos kainą.
Žodžiu, aš galiu pasakyti ir kodėl tokios didelės kainos. Aš opozicijoje dalyvaujant susitikime aiškinau, kad kodėl tokios didelės praktiškai pačios aukščiausios kainos Lietuvoje, biržose. Kada buvo sudaroma sutartis su Litesko savivaldybės, šilumos ūkis tuo momentu buvo pakankamai apleistas. Žinokit, aš dirbau 79 metais, tai nuo 79 metų iki pasirašant sutarties tie vamzdynai ir tos pačios technologijos tebebuvo 2003 metais. Atėjus ir tarybos, atėjus naujam investuotojui, tvirtinamos buvo investicijos. Investicijos visi tikriausiai tuo metu aš nedalyvau tarybos darbe. Visi buvo patenkinti, kad kažkas tai investuoja į biržus, kad šilumos ūkis bus tvarkingas ir taip toliau. Tačiau lazda turėjo tuo momentu du galus. Nes kuo didesnės investicijos buvo, tuo automatiškai buvo įkalkuliuota į kainas. Pagal šilumos įstatymą tokie yra skaičiavimai buvo. Ir todėl dabartiniu metu aš jau ir komiteto kažkuriam posėdėje sakiau, kad tvirtinant investicijas Litesko įmonėje, reikia būtinai žiūrėti, ar jos tikrai būtinos. Kad ieškoti kabliuko, tai yra labai sunku. Gerbiamas mėras gal man papildys ir pasakys, kad Alytuje dabar vyksta panaši situacija. Ieškoma kabliukų, kaip jūs įsireiškėte, kur Litesko padarė klaidą. Sutartys pakankamai yra sudėtingos ir visos, kaip sakyti, į vieną pusę. Alytaus administracijos direktorius dabar jau dirba, skaitykim, gal kaip numeras patikslins metus, kad gauti ant kažko tai užsikabinti. Ir užsikabino ir mažina kainas ir aš norėjau pridėti, kad jisai pasiruošęs bendrauti ir su mūsų administracija, jisai geranoriškas administracijos direktorius, nebėga 5 valandą namo, bet gilinosi, dirbo iki 7-8 vakaro, kaip jis pats pasakojo, ir surado kainų kontrolės komisijoje klaidų, tai galimai, kad bus geros pasiekmės, kai tas klaidas ištaisys ir biržams. Ne ten pridaryta, ar ten tyčinės klaidos, ar netyčinės klaidos, nežinom, bet kad irgi gali pagerėti. Ir mes irgi konsultuosime su gerai žmonėm, kaip Alytos administracijos direktoriai, kurie nori bendrauti, nori padėti, nori teisybės. Tikimės, kad mes jų metodiką pritaikysime irgi, nes jiem, aišku, buvo žymiai geriau pritaikyti, nes iš Alytaus Litesko centre pagrindė visi specialistai dirba. Prašom, dar kas. Dominika Tribienė, prašom. Taip, gerbiamas Jonai, geri sprendimai kartais reikalauja skirtingų nuomonių, kartais netgi stiprių ginčių. Ar sugebėsite, turėsite drąsos paprieštarauti merui? Kaip jau aš pradžioj čia šnekėdamas, šnekėjau, kad daug sutarčių sudarinėjau su įvairiom organizacijom, taip pat aš patirties turiu tokios ginčytis. Aš išnekėjomės ir anksčiau su mėru. Mes su mėru įsiginčysim už uždarų durų, arba aš nugalėsiu, arba mėras nugalės, išeisime su viena nuomonė. Čia bus kaip užkulsinė virtuvė ginčių ir aš tikiuos, kad darybų klausimų darybomis galima prieiti ir spręsti bel kokį klausimą. Tikiuosi, kad ir mano viršus bus ne tik vien mėro, nors pagal pareigybės mėras aukščiau.
Dominika, kodėl reikia prieštarauti merui? Ką tik paprieštarauti ir gauti malonumą, supranta? Kaip jau sakiau, geri sprendimai reikalauja kartais ir ginčių, ir bendros nuomonės. Galvoju, kad meras jau nepasitarė kito ir priima blogus sprendimus, kad reikia ginčytis. Merė, klausimas buvo kandidatų į administracijos direktorius. Jum kažkokiu priekaištu tikrai neturiu. Mane, kad reikia besinai pasiginčyti. Ateikit, gerbė Dominika, pasiginčysi. Taip, kad tikiuos tikrai spręsim ginčius be kumščių. Prašom, kas dar klausimų? Tai dar vieną reiktų paklausimą. Stasija Itaičinė, prašom. Kadangi jūs nemažai dirbot versle, man tiesiog įdomu vat, jūsų matymas. Tarkim, mero ataskaitoj už 16 metus, kalbant apie verslo aplinkos kūrimą, bendradarbiavimą su verslininkais, yra tik du faktai. Vienas – verslo liudijimų lengvatos ir antras – 2000 su kažkiek eurų skirta klasteriui dalyvauti turizmo programoje, parodoje. Vat kaip jūs įsivaizduojat verslo sąlygų, gerinimą, kokias savivaldybės, koks savivaldybės indėlis galėtų tame būti ir iš vis bendradarbiavimą su verslu? Ačiū. Nu, aš neturiu teisės kritikuoti mero ataskaitą, tai tarybos narių prerogatyva, bet aš dirbsiu, kaip minėjau, ir noriu dirbti su verslu, nes nebūtinai, kad yra, sakysim, savivaldybės pavaldume. Bet jeigu Biržų rajono teritorijoje, aš įsivaizduoju, kad dirba mūsų žmonės, biržiečiai. Mes už juos turime visi stoti mūrų ir užtarti juos ir padėti visiems žmonėms. Todėl aš bandysiu dirbti su visais verslininkais, nežiūrint, ar jis, sakysim, savivaldybė ta įmonė priklauso ar organizacija, ar ne savivaldybė. Įtrauksiu tikrai, stengsiuosi įtraukti visus. Ir smulkiuosius, ir stambius. Daugiau klausimų nėra. Ačiū Jonui Jonušiui. A, kas dar turi? Nebeturi. Komitetai šio klausimo nesvarstė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra? Yra. A, Audronė, prašom, Audronė. Audronė Garšvaitė, prašom. Taip. Norėčiau pasisakyti už ir argumentai būtų tokie, kad tikrai balsuosime, aš manau, mūsų frakcija, nežinau, slaptas balsavimas, bet palaikysime, tikiuosi, socialdemokratų frakciją, todėl, kad Joną pažįstam ir visi daugumą biržiečių taip pat yra vietinis žmogus, kas mano galva yra labai svarbu ir žinomas nuo seno. Na, dirbęs įvairiuose, kaip girdėjome, struktūrose ir tikrai pasižymi gebėjimus susitarti, bet tikrai gali išsakyti savo nuomonę ir ją turi. Todėl manau, kad sugebės vadovauti administracijai ir mūsų rajono darbas tik nuo to tik gerės. Tarybai taip pat bus geriau, todėl pasisakau už. Ačiū, Audronė Garšvaitė. Aš irgi pasisakau už, nes žmogus, biržų enciklopedijos žmogus, patyrė žmogus ir kaip jūs patys įsitikinot, stiprus, galingas žmogus, kuris gali daug darbų padaryti biržų labai, supranta, ko biržams reikia, kaip jos reikia gražinti mūsų biržus, kad ir jaunimas, ir kiti visi bendrom jėgom padarytume taip, kad biržai klestėtų. Todėl kviečiu palaikyti Joną Jonušį administracijos direktorios poste. Tai daugiau nėra. Kviečiu balsų skaičiavimo komisijos pirmininką Aidą Vaitkevičių pradėti slapto balsavimo procedūrą. Labą dieną, gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, specialistai, spaudos atstovai, svečiai. Pradėsime slapto balsavimo procedūrą.
dėl Jono Jonušio skirimo į Biržų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pareigas. Trumpai priminsiu slapto balsavimo procedūros eigą. Slaptas balsavimas vyks tarybos posėdžio pertraukos metu, tačiau tarybos nariai prašau likti salėje, neišeiti, nes būsite po vieną kviečiami balsuoti. Komisija pasirašytinai išduos jums parengtus savivaldybės tarybos antspaudų patvirtintus slapto balsavimo biuletenius. Savivaldybės tarybos narys gavę slapto balsavimo biuletenį bus laikomas dalyvavusių savivaldybės tarybos posėdėje, svarstant ir balsuojant dėl slapto balsavimo biuletenėje įrašyto klausimo. Toliau visos procedūros bus vykdomos komisijos nuostatose bei reglamente nustatyta tvarka. Posėdėje iš 7 komisijos narių dalyvauja 5, nedalyvauja komisijos narys Kęstutis Armanas ir Ramunė Čigienė. Komisijos kvorumas yra, taigi darbą galim pradėti. Kviečiu komisijos narius į komisijos posėdį prie balsavimo kabinos. Prašom nariai prieiti: Arūnas Sanskinas, Dalius Drevinskas, Alfredas Jozėnas, Adolfas Rinkūnas. Taip pat kviečiu stebėtojus. Tai būtent būtų Tomas Šetvergas ir Arūnas Butėnas. Išsirinksime sekretorių ir pradėsime darbą. Ačiū visiems. Yra parašyta. 22, ne? Jo, bet 22 turėtų būti.
Save pasilieko, Arūnas, tu čia ir čia pasirašinė. Biuletenis, ne, tu duosi biuletenis, o čia pasirašinė. Sėkmėlėme šodinį. Turi? Ne. Čia va turi, vieną pasiskolį. Pasišė, kad ne juos. Mėlėnas? Ne. Tavo mėlė. Aidė. Jo, man duok juo davė, nes aš susidėliuosiu pliusų kuršį, kas jūsų dalyvavo. Ko daryti? Ką, kas laisvė? Ne, nelaisvė, jūs tu, kad ten dar žiūrė, jūs jau tik būtų nelaisvė. Ne, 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 jūs čia tomis, nu, jūs stebėtojai esate. Prisėskit čia, na, jo. Nepaveikit. O, čia ne, ta man. Gerbiami tarybos nariai, pradedam slapto balsavimo procedūrą. Prašom visi susėsti į savas vietas. Ačiū. Gerai. Arūnas Anskinas, prašom prie balsavimo. Ruošiasi Mindaugas Balčiūnas. Mindaugas Balčiūnas, ruošiasi Almantas Bružas. Almantas Bružas, ruošiasi Arūnas Butėnas. Neskubėkit jūs tai. Arūnas Butėnas, ruošiasi Tomas Šetvergas. Tomas Šetvergas, ruošiasi Ramunė Čigienė. Oi, atsiprašau, Ramunė Čigienės nėra šiandien. Ruošiasi Dalius Drevinskas. Dalius Drevinskas, ruošiasi Stasė Itavičienė.
Stasė Itavičinė, Ruošės Audronė Garšvaitė. Audronė Garšvaitė, ruošėsi Skirmantė Griciūnienė. Skirmantės Griciūnienės nėra. Ruošėsi Dalius Jakubėnas. Dalius Jakubėnas, ruošėsi Alfredas Jozėnas. Alfredas Jozėnas, ruošėsi Gražina Kučinskienė. Gražina Kučinskienė, ruošėsi Viktoras Kurganovas. Viktoras Kurganovas, ruošėsi Petras Narkevičius. Petras Narkevičius, ruošėsi Adolfas Rinkūnas. Adolfas Rinkūnas, ruošėsi Aurelija Sindriūnė. Aurelija Sindriūnė, ruošėsi Sigutė Štrėmas. Kas ten Štrėmas? Ai, nebespėjau. Sigutė Štrėmas, ruošėsi Vilius Trečiokas. Vilius Trečiokas, ruošėsi Dominika Tribienė. Dominika Tribienė, ruošėsi Aidas Vaitkevičius. Linas Vaitkevičius. Linas Vaitkevičius, ruošėsi Valdemaras Valkiūnas. Valdemaras Valkiūnas, ruošėsi Rūtė Varzienė. Slapto balsavimo procedūra baigta, komisija skelbė 5 minučių pertrauką, ačiū.
Neringa, šiukšlės pas tave? Penki? Pasirašyk, ne penki. Aš gal pasirašysiu. O stebėtojo nariam, stebėtojam reikia pasirašyti, ar ne? Ne,
Gerbiami tarybos nariai, prašom užimti savo vietas ir tęsiam posėdį. Aidas Vaitkevičius praneš, balsavimo skaičių komisijos pirmininkas Aidas Vaitkevičius praneš balsavimo rezultatas. Prašom, Aidas. Dėl Jono Jonušio skirimo į Biržų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pareigas. Balsų skaičiavimo komisija sudaryta iš tarybos narių Arūno Anskino, Daliaus Drevinsko, Adolfo Rinkų, Naido Vaitkevičiaus, Alfrido Jozėno išdavė 22 biuletenius. Biržų rajono savivaldybės slapto balsavimo komisijos nariai Ramūnė Čigienė, Kestutis Armanas nedalyvavo. Atidarius balsadėžę rasta 22 biuleteniai, balsavimo rezultatai už 20 prieš 1 susilaikė 1, negaliojančių 0. Biuletenius sudėti į voką, vokas antspauduotas Biržų rajono savivaldybės tarybos antspaudu. Komisija pasirašo Arūnas Anskinas, Dalius Drevinskas, Adolfas Rinkūnas, Aidas Vaitkevičius, Alfredas Jozėnas. Ačiū. Sprendimo. Už 20 prieš 1 susilaikė 1. Sprendimas priimtas Joną Jonušį skirti į Biržų rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pareigas. Sveikiname. Gerbiamą Joną. Leiskite man nuoširdžiai padėkoti už suteiktą pasitikėjimą. Ačiū labai, dirbsime kartu. Ačiū, sėkmės ir darom tyrinėjimą, tik tą kartą ant rimčių dirbžių. Ačiū labai. Gal galite papozuoti, prašau? Nu, papozuoti. Posėdėje dalyvauja 21 tarybos narys, Aurelija Sindriūnė išvyko. Tęsime posėdį, svarstome antrąjį klausimą. Dėl priemokos nustatymo Biržų rajono savivaldybės administracijos direktoriui Jonui Jonušiui. Sprendimo projektų siūloma nustatyti nuo 2017 metų birželio 29 dienos Biržų rajono savivaldybės administracijos direktoriui Jonui Jonušiui 50% pareiginės algos dydžio priemoka už įprastą darbo krūvį viršijančią veiklą, kai yra padidėjęs darbų mastas atliekant pareigybės aprašymę nustatytas funkcijas, neviršijant nustatytos darbo laiko trukmės. Kokiu turite klausimų? Nėra? Komitetas šį klausimą nesvarsti. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Už 18, nebalsavo 3, sprendimo projektui pritarta. Svarstome tretįjį klausimą vietoj išsiųstoje. Dėl Biržų rajono savivaldybės tarybos 2017 metų vasario 23 dienos sprendimo numeris
T22 dėl Biržų rajono savivaldybės 2017 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Pranešėja Dalia Šarkūnienė. Gerbiamas merė. Biudžeto skyriaus vedėja. Irutė Varzienė, prašom. Dėl galimo viešų ir privačių interesų konflikto nusišalinu, kadangi šiuo sprendimu skiriamos biudžetinėm įstaigom finansai dėl algos padidėjimo ir tai yra susiję su mano vyru, kuris dirba sporto centre. Ačiū. Taip, kviečiu balsuoti, gerbėjami kolegos nariai, kas už kadirutę pasišalinti, kas prieš, kas... Gerbėjami Rūtai, nepabėgi toli dar. Už 8, prieš 6, nebalsavo 6, nepriimtas nusišalimas vicemerės Rūtės Varzinės. Tačiau jis savanoriškai nusišalina. Arūnas Anskinas, kas Arūnas jums prašo? Arūnas Anskinas taip pat dėl galimo viršų privačių interesų, kadangi dirbu Saulės gimnazijoje, ir žmona dirba, ir Aušro, ir Pabrėžiai. Lėšos gali būti panaudotos atlyginimam, todėl nusišalinu šio klausimo svarstymo. Balsuojam dėl Arūno Anskino. Už 7, prieš 7, nebalsavo 6, nepritarta Arūno Anskino nusišalinimui. Arūnas Anskinas lieka dalyvauti posėdėje. Taip, daugiau pastabų nėra. Prašom, Dalia Šarkūnienė, kokią turite klausimą gerbiamai daliai? 3 posėdžiai komiteto sprendimo projektui pritarė. Klausimų nėra. Ar yra už prieš norinčių kalbėti? Nėra, kviečiu balsuoti. Už 19 susilaikė vienas, sprendimo projektui pritarta. Svarstome ketvirtą. Vėl dalyvauja 21 tarybos narys. Svarstome ketvirtąjį klausimą. Dėl sutikimo reorganizuoti Biržų rajono lopšelį darželį Rugelis. Pranešėjas Rimantas Jocius, švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjas. Kokiu turite klausimu? Gerbė Audronė Garšvaitė, turite klausimą? Aš terpsiu. Siūloma šį sprendimą priimti trečiam punkte, išbraukiant žodžius Biržų lopšelio darželio genys ir... Tai buvo teisininkų pastaba. Ten kalbam apie aprašą, tik tai Rugelio aprašą paruošti. Išbraukti be šitų žodžių, Biržų lopšelio darželio genys ir trečiame punkte. 3 posėdžiai komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Su pataisimais kviečiu balsuoti. Už 20 nebalsavo vienas, sprendimo projektui pritarta. Svarstome penktąjį klausimą. Dėl mokyklinio autobusų perėmimo Biržų rajono savivaldybės nuosavybėn ir jų perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jais patikėjimo teisę. Pranešė Aldona Jurkštaitė, strateginio planavimo ir turto valdymo skyriaus vyriausiai specialistė, atliekanti skyriaus vedėjo funkcijas. Kokiu
Kokiu turite klausimų, pranešėjai? Nėra. Trys posėdžiai komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Dalius Drevinskas, gal ten neužsiregistravote, ar taip nebalsavote? Viskas gerai? Ačiū. Kviečiu balsuoti. Visais balsais sprendimo projektui pritarta. Svarstome šeštąjį klausimą dėl valstybės turto nurašymo. Pranešėja Aldona Jurkštaitė. Kokiu turite klausimų, gerbiamai pranešėjai? Nėra. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Visais balsais sprendimo projektui pritarta. Svarstame septintąjį klausimą dėl valstybės turto perdavimo pranešėjai Aldona Jurkštaitė. Prašom, kokiu turite klausimų pranešėjai? Nėra klausimų. Trys posėdžiai komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Visais balsais sprendimo projektui pritarta. Svarstame aštuntąjį klausimą. Dėl biržų švietimo pagalbos tarnybos didžiausio leistino pareigybių skaičiaus. Pranešėjas Rimantas Jocius, švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjas. Prašau. Siūloma pritarti projektui, padidinant bendrą leistiną etatų skaičių švietimo pagalbos tarnyboje, papildomai pridedant du psichologų ir vieną socialinio pedagogo etatus. Siūlome sprendimui pritarti. Kokiu turite klausimų pranešėjai? Trys posėdžiai komitetai sprendimo projektui pritarė, klausimų nėra, ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra, kviečiu balsuoti. Už 18 susilaikė vienas, nebalsavo 2. Sprendimo projektui pritarta. Svarstome devintąjį klausimą. Dėl biržų rajono saldybės seniūnaičių rinkimo ir atšaukimo tvarkos aprašų patvirtinimo. Pranešėja Aina Savickaitė, teisės skyriaus vedėja. Prašom, gerbiamą Ainą. Adolfai, prašom. Noriu nusišalinti nuo šio klausimo sprendimo ir prašau nebalsuoti dėl mano nusišalinimų, nes aš vis tiek nusišalinu, nes esu Vabalninko seniūnaitijos seniūnaitis. Ačiū. Čia rinkimų tvarka, prie ko jūs? Gerai, balsuojame, kolegos, už ar prieš nusišalinimą. Gerai. Ir jeigu nėra prieštaraujančių, kad tada nebalsuojam. Gerai. Prašom, gerbiamą Ainą. Kokiu turite klausimų, gerbiamą Ainą? Nu, nelieskit. Nu, bus kaip Seime. Jo. Jūs žinot, kaip sakant, paliesi, paskui susitepsi. Geriau. Dalyvauja 20 tarybos narių. Prašom, kokiu turite klausimų, gerbiamą Ainą Savickaitę. Klausimų nėra, kokiu du posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Socialinių reikalų, sveikatos apsaugos ir teisėtvarkos komiteto posėdė, svarstant šį klausimą, nebuvo kvorumo. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Kas? Kas nori prieš, už? Nėra. Kviečiu balsuoti.
Visais balsais 20 sprendimo projektui pritarta. Adolfai, prašom. Ir Adolfai, kitą kartą kortelės nepalikit su savim, kad nebūtų precedentų, kad kažkur nukeliauja kaip Seime kortelės ir neaiškus paskui incidentai. Prašom, registruokitės. Dvidešimt vienas tarybos narys dalyvauja. Svarstome 10 klausimą. Dėl pritarimo Biržų rajono savivaldybės antikorupcijos komisijos 2016 metų veiklos ir Biržų rajono savivaldybės 2015-2017 metų korupcijos prevencijos programos įgyvendinimo priemonių plano vykdymo 2016 metas ataskaita. Pranešėjas Petras Narkevičius, antikorupcijos komisijos pirmininkas. Prašom, gerbiamas Petrai. Prašau pritarti pateiktą ataskaitą. Kokiu turite klausimų pranešėjui? Klausimų nėra. Teritorijų vystymo aplinkos apsaugos miesto ūkio ir kaimo reikalų komitetas sprendimo projektui pritarė. Kiti du posėdžiavę komitetai nusprendė dėl sprendimo projekto atsispręsti tarybos posėdyje. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Už 19, nebalsavo 2, sprendimo projektui pritarta. Nespėjo pritartis savo ataskaitai. Gėda. Svarstome 11 klausimą. Dėl Biržų rajono savivaldybės vykdomų visuomenės sveikatos priežiūros funkcijų įgyvendinimo 2016 metų ataskaitos patvirtinimo. Pranešėjas Kęstutis Knizikevičius, socialinės paramos skyriaus vedėjas. Prašom, gerbiamas Kęstutį. Tai siūlome patvirtinti visuomenės sveikatos priežiūros funkcijų įgyvendinimo ataskaitą, kadangi tarybos posėdžiuose buvo pristatytos stebėsenos ataskaitos, visuomenės sveikatos biuro ataskaitos ir visuomenės sveikatos rėmimo ataskaitos, tai gal nesikartosiu, nebent turit klausimų, jos atsakysiu. Kokiu turite klausimų, pranešėjai? Neturite. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Už 20 susilaikė vienas sprendimo projektui pritarta. Svarstome 12 klausimą. Dėl Biržų rajono savivaldybės tarybos 2016 metų rugsėjo 29 dienos sprendimo numeris T194 dėl Biržų rajono savivaldybės gyventojų telkimo visuomeniai naudingai veiklai atlikti tvarkos aprašų patvirtinimo pakeitimo. Pranešėjas Kęstutis Knizikevičius. Prašom. Tai klausimas buvo pristatytas komitetuose, jeigu turite klausimus, klauskite. Kokiu turite klausimų, pranešėjai? Klausimų nėra, trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Visais balsais sprendimo projektui pritarta. Svarstome 13 klausimą. Dėl piniginės socialinės paramos teikimo nepasiturintiems Biržų gyventojams tvarkos aprašo pakeitimo. Pranešėjas Kęstutis Knizikevičius. Kokiu turite klausimų? Nėra klausimų. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Už
Už 19, susilaikė vienas, nebalsavo vienas, sprendimo projektui pritarta. Svarstame 14 klausimą dėl asfaltuotinų žvirkelių ruožų tarp skirtingų kelio dangų atrankos prioritetiniais eilės patvirtinimo. Pranešėjas Giedrius Nevieras, statybos ir infrastruktūros skyriaus vedėjas. Kokiu turite klausimų, pranešėjai? Dalius Drevinskas, prašom. Taip. Noriu paklausti, gal galite išvardyti, kas dalyvavo komisijai šito išvardytų visų dėl prioritėto eilės sudarimo to? Kas tai komisija vėjasi valdybėje? Komisija sudaryta nebuvo. Atsiprašau, komisija sudaryta nebuvo šitam klausimui svarstyti. O tai kas nusprendė, vienas žmogus ar kaip? Nebūtina komisija. Nebūtina? Ne, rengėjas buvo šito klausimu ir konsultuotasi buvo ir skyriaus vidu, ir administracijos, ir su gyventojais. Taip, daugiau klausimų nėra, trys pasitikti. Vilius Trečiokas, prašom. Man tokių klausimų, kuo iškyla tą klausimą. Labai blogai, kad mes komisijoje šitą savo komiteto net negavom aprašą ar ataskaitos normalesnės, kai buvo sudaromos sąrašas šitų, kaip Dalius klausė, komisijos posėdį, nes tada mes nieko negalėjom nuspręsti. Kada dabar mes gavom jau su papildomais visais jau išdėstymais, tai matosi, kad šitie visi numatyti asfaltavimo darbai priklauso rajoninė lygio, trečio lygio keliams, čia kelininkų kalba kalbant. O kelias Kupreliškis, Alizava, Salamestis ir jungia du rajonus. Tačiau asfaltavimas nukeltas į penktą vietą. Nu, nežinau, čia ar Kupreliškio bendruomenė rinko parašus virš 200 asfaltavimo. Teko kalbėti su kelininkais, jų kalba, kaip iki 19 atseit planuojama išasfaltuoti, teko nuvažiuoti į Kupiškio rajoną, pažiūrėti, kaip ten vyksta darbai. Ten tikrai vyksta sparčiau ir ten vykdo Ročiškio kelių valdyba kažkokia tuos darbus ir aš tikiu, kad jie greičiau padarys ne mes. Taip pat, nes ten prastas rudenį pavasarį ten pravažiavimas ir būtų gerai, kad pavyzdžiui, mums pateiktose medžiagose, pavyzdžiui, kaip aš čia bandžiau įsiaiškinti, pasimečiau. Vilio klausimą, prašom. Taip, kad pridėtų, pavyzdžiui, aš nesuprantu, Krinčinas, Liučiūnai, Meliūnai. Kodėl neparašyti kliaustelios, kad į Šokionis asfaltuos? Arba Grumšeliai Justavičia atsidūrė Parovijos apylinkiai ir, kaip žinia, viena, Rinkuškai Juosavičiai, Nemunėlis, Radviliškis. Čia kalbant kelininkų kalba, paprasta lietuviška kalba, aš pavyzdžiui nesuprantu, kur čia prasideda ar kur pasibaigia. O čia yra paprasčiausia Nemunėlis, Radvilis ir Germaniškis, kad būtų, Nu, matot, gerbiamas Viliau, kelių direkcija jau buvo pateiktas sąrašas prieš kalėdas, dabar keičiasi jų darbo formatas ir vėl jie paprašė pateikti ir tarybos reikia sprendimo ir dar neaišku, ko jie paprašys, todėl pagal prioritetus sustatyti visi, kam reikia. Aišku, stengsimės ir ieškosim galimybę, kad kuo daugiau būtų asfaltuotų kelių. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra, kviečiu balsuoti. Turėjo būti pakeista, patikslinti naujam variantui. Bet kokiu atveju direkcijai ten neklius. Bus pakeista. Už 18, prieš vienas, nebalsavo du, sprendimo projektui pritarta.
Svarstome 15 klausimą. Dėl masinių renginių organizavimo Biržų rajono savivaldybės teritorijoje, jos viešuosiuose vietuose tvarkos aprašo patvirtinimo. Pranešėjas Rimantas Jocis, švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjas. Kokiu turite klausimų, gerbiamai vedėjų? Klausimų nėra. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Stasė Itavičinė, prašom, kokį klausimą? Tai aš kartoju tą patį, ką klausiau komitete, kadangi niekas nepasikeitė, kaip suprantu. Ar tai reiškia, kad jeigu organizatorius numato, kad renginyje dalyvaus mažiau negu 500 žmonių, leidimo jokio nereikia? Taip, atsakau šitą klausimą. Čia apibrėžiamas yra reikalavimai, jeigu šiuo atveju pagal šitą pasiūlymą tokie reikalavimai taikomi, kai renginyje dalyvaus 500 ir daugiau žmonių. Kada žmonių yra mažiau, leidimo rengėjai vis tiek reikės kreiptis į tą, tik tai nebus taikomi šitie reikalavimai. Jiems bus išduotas leidimas, įvertinus visas aplinkybės apsvarščius ir nekeliami tie aukšti tokie reikalavimai, kaip šitam tvarkoj, masiniam renginiam. Leidimo, bet kuriuo atveju rengėjas turi kreiptis gauti. Tada antras klausimas iš to, ką jūs kalbėjot. Kada bus paskelbti ir kokiu būdu tie reikalavimai renginiams, kur nebus 500, o mažiau? Ir kokią formą kreiptis ir kaip? Reikalavimai tiem renginiam, kurie masiniai, nemasiniai, nebus toks žmonių skaičius nedalyvaus, nebus tie keliami, o tai, ką reikės įdėti, nu, galėsime paskelbti. Aš manau, kad šitą patvirtins administracijos direktorius. O dėl verslo liudijimo palikot irgi? Prisimenat, jūs kaip ir sutikot su manim, kad verslo liudijimo reikalauti... Jeigu nekomercinis renginys. Diskusija, aš siūlau tą verslo liudijimą palikti, nes čia mes kalbam tik apie tokius, kuriuose dalyvauja daug žmonių ir ties jau asmuo, kuris vykdo tokį renginį, dalyvaujant iš 500 žmonių, na, jis turėtų pasirūpinti, jau turi užtikrintą, nes čia jau reikia užsakyti ir komunalinės paslaugas, reikia užsakyti ir kitas, kurios tiesiog kainuoja, kad būtų, kad galėtų garantuoti to, na, ir fizinis asmuo ne visada galės. Ir jeigu renginys nemasnis iki 500 žmonių, tai fizinis asmuo gali be verslo liūdimų, bet šiuo atveju skaitom, kad turėtų turėti. Ne, viskas gerai, čia gerai, tik tai reikia tų reikalavimų mažesniem renginiam. Daugiau klausimų nėra, trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Stasė Itavičinė, prašom, už prieš. Gerai, atleidžiam Stasė Itavičinė, taip, už prieš nėra, kviečiu balsuoti. Už 20 nebalsavo vienas, sprendimo projektui pritarta. Svarstame 16 klausimą. Dėl Biržų rajono savivaldybės tarybos 2015 m. rugpjūčio 27 dienos sprendimo numeris T194 dėl savivaldybės turto perdavimo pagal panaudos sutartį viešai įstaigai Biržų rajono socialinių paslaugų centrui pakeitimo pranešėja Aldona Jurkštaitė. Strateginio planavimo ir turto valdymo skyriaus vyriausiai specialistė, atliekantį skyriaus vedėjo funkcijas. Kokiu turite klausimų, gerbiamai pranešėjai? Neturite. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nėra. Kviečiu balsuoti. Visais balsais sprendimo projektui pritarta. Svarstome 17 klausimą. Dėl Biržų rajono savivaldybės mero tarybos ir savivaldybės 2016 m. veiklos ataskaitos. Taip, pasiruošę. Nes čia ir mero, ir
ir visų mūsų tarybos narių, ir kitus susijusius su biržų gyvenimu ataskaitą. Pradėsiu iš kito, iš pabaigos. Ačiū Jums už tai, kad dirbat, kad padedat, kad, kaip minėjo domininka, kad nori paprieštarauti, reiškia, nori atidirbti prieštaravimo techniką, įgauti įgūdžius. Ačiū, nes reikalingi įgūdžiai mums visiems ir platus įgūdžiai, nes rajonas rimtas, darbų reikia daug padaryti. Gerbiami tarybos nariai, koalicijos partneriai ir oponentai, brangus Biržų rajono gyventojai. Vykdydamas Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 20 straipsnio 7 punkto nuostatas, įgyvendindamas tarybos veiklos reglamento 108 punkto nuostatas, teikiu tarybai ir visai rajono savivaldybės bendruomenei savivaldybės mero 8 šaukimo tarybos ir savivaldybės veiklos ataskaitą už 2016 metus. Ataskaitoje pateikiu informaciją apie savo kitus savivaldybės vadovų ir tarybos atliktus pagrindinius darbus, veiklos rezultatus bei visos savivaldybės bendrą padėtį ekonominę, švietimo, socialinę, kultūrinę situaciją 2016 metais. Noriu pabrėžti, kad kaip ir 2015 metais, taip ir 2016 metais didelis dėmesys skirtas mano tarybos bei visos savivaldybės veiklos viešinimui, skelbtos vadovų darbotvarkės gyventojams svarbi informacija. Taip, kad buvo pristatyta visuomeniai apie nuveiktus darbus, taigi aš ir kiti savivaldybės vadovai per visus metus buvo atskaitingi rajono gyventojams. 2017 metų kovo mėnesį savivaldybės administracijos direktorius atsiskaitė man ir savo ir visos administracijos veiklą, savivaldybės tarybos sprendimų įgyvendinimą, administracijos struktūros pertvarkos efektyvumą. Savivaldybės taryba 2017 metų kovo 30 dieną vykusioje tarybos posėdėje pritarė Biržų rajono savivaldybės administracijos direktorius ir savivaldybės administracijos 2016 metų veiklos ataskaitė, kuri paskelbta Biržų rajono savivaldybės internetinės svetainėje. Taip pat ataskaita už kuruojamas rytis pateikė savivaldybės mero pavaduotoja Irutė Varzienė. Savivaldybės vadovai, valdančioji koalicija, visa administracija 2016 metais dirbome kaip viena komanda, siekta geriausių darbo rezultatų, veiklos organizavimo gerinimo, produktyvumo, veiksmų koordinavimo, suderinamumo, kompromisų ieškojimo. Neišvengta sunkumų kai kuriuose savivaldybės veiklos srityse, ypač socialinės sveikatos srityje. Aš ir kiti savivaldybės vadovai tarybos nariai deramai atstovavo savivaldybė Lietuvos valstybės dienų, sporto, kultūros, informaciniuose, įvairiuose kituose šventiniuose ir darbiniuose, dalykiniuose renginiuose ir susitikimuose. 2016 metais vykdamas man suteiktus įgaliojimus, sprendžiau ne tik tarybos posėdžių sužaukimo, bet ir darbo grupių, delegacijos sudarimo, apdovanojimo ir kitus klausimus įteikti 35 padėkos raštai, iš viso 2016 metais išleisti 144 mero potvarkiai veiklos personalo atostogų bei komandiruočių klausimais. Ataskaitoje atskirai pateikiu seniūnijų informaciją apie atliktas kai kurias investicijas į infrastruktūrą, aplinkos gražinimo darbus. Norėjau akcentuoti, kad seniūnijose atliktus darbus vykdė ar vykdo tiek seniūnijos, kurios yra savivaldybės administracijos padaliniai, tiek vietos bendruomenės. Aiškiai vardinta, kokiomis lėšomis buvo atlikti darbai ir koks buvo savivaldybės įnašas. Džiaugiuosi seniūnijų vietos bendruomenių vietos veiklos grupių darbu, jos aktyviai dalyvauja kultūrinėme socialinėme gyvenime. Įvairiuose projektuose, renginiuose prisideda prie aplinkos gražinimo darbų. Įvairių problemų sprendimų. Dėkoju Jums už tikrai prasmingą, labai svarbią bei atsakingą veiklą. Visi Jūs esate šaunuoliai.
2017 m. kovo 30 d. savivaldybės taryba pritarė ir patvirtino Biržų rajono savivaldybės 2017-2019 m. strateginį veiklos planą, kuriame pateikta savivaldybės vidaus išorinės ir vidinės aplinkos analizė, nustatytos savivaldybės stiprybės, silpnybės, galimybės ir grėsmės, analizės pagrindų nustatyti strateginiai tikslai, parengtos programos, nustatyti planuojami mo laikotarpio veiklos prioritetai. Atsakingai sakau, kad net 100%, kad ne 100%, bet gana sėkmingai nuosekliai vykdoma savivaldybės tarybos kadencijos darbų programa, parengta strateginio plano tarybos narių koalicijos valdančiosios daugumos programos gyventojų lūkesčių pagrindų. Pakankamai sėkmingai vykdome uždavinius užsibrėžtiems tikslams pasiekti. 2016 metais didelis dėmesys skirtas racionaliam, skaidriam savivaldybės biudžeto ir Europos Sąjungos lėšų naudojimui, taip pat savivaldybės viešojo administracijos institucijų veiklos stebėsenai ir kontroliai, reguliariai domėjosi biudžetinių įstaigų ir kitų savivaldybės įstaigų veikla. Kiekvieną antradienį dalyvavo organizuoti tome susitikimuose su administracijos skyrių vadovais bei seniūnais. Organizavo susitikimus su kitų biudžetinių viešų įstaigų vadovais, einame klausimams aptarti, todėl gerai žinau savivaldybės situaciją, opius klausimus. Rūpinausi, kad savivaldybė būtų tinkamai atstovaujami regiono plėtros taryboje ir šios tarybos priimti sprendimai būtų tinkamai įgyvendinami. Taip pat rūpinausi, kad laiku ir tinkamai būtų rengiami investicinių ir kitų programų projektai, užtikrinami jų įgyvendinimo kontrolė. 2016 metus pavadinčiau apšvietos metais, nes jie mūsų kraštui buvo labai darbingi, veiklus, o pasiekti rezultatai matome jau šiandien. Kaip ir 2015 metais, taip ir 2016 metais ypač didelis dėmesys skirtas visų rajono gatvių apšvietimui ir kiemų, tai ir toliau išliks viena iš prioritetinių infrastruktūros gerinimo darbų. Dauguma gal jau spėjame ir pamiršti, ką reiškia gyventi tamsoje ir jaustis nesaugiai. Kraštiečiai ir svečiai pastebi, džiaugiasi besikeičiančiais, gražėjančiais Biržais. Tvarkomėmis viešomis erdvėmis, mokyklomis, rajono ir miestų gatvėmis, jų apšvietimu sėkmingai tęsiama daugiabučių namų renovacija. Naujam daugiabučių namų atnaujimo etapui pateikėme paraiškas 19 namų. Būsto energijos taupimo agentūra jau pritarė visoms paraiškoms. Gerėjančią kultūrinių renginių kokybę, augančią renginių pasiūlą, taip pat ir neturistinio sezono metu. Pavyko įgyventinti ir biržiečių svajonę, plaukiančius Audronę fontanus Aglonos upėje. Autobusai keičiami į naujesnius, kitame etape bus nauji, ekologiški. 2016 metų rekonstruotos, remontuotos gatvės, keliai, ypač džiaugiuosi įrengta pirma žiedinė sankryža. Šios dienos Biržų krašto žmonės iš tikrųjų labai laukė. 2016 metais testas priemonė reikalingo kompleksiškai tvarkyti Biržų miesto teritorijas, Belikėnams suteikti kurortinės teritorijos statuso įgyvendinimas, skatinta daugiabučių namų renovacija, taip pat tvarkyta kita viešoji infrastruktūra. Tai tik dalis pamatinių dalykų, kad Biržuose būtų jauku kurtis, gyventi, dirbti, investuoti, vystyti turizmą. Daugumo socialinės ekonominės plėtros infrastruktūros projektų darbų pradžia suplanuota 2017 metais. Tačiau 2016 metais buvo atliekami labai svarbus projektų parengiamieji darbai, rengiami reikalingi dokumentai, vykdomos viešųjų pirkimų procedūros, rengiami ir teikiami projektiniai pasiūlymai, Panevėžio regiono ar valstybės planuojamų projektų sąrašams sudaryti. Kaip jūs žinote, negalim mes aplenkti biurokratinės mašinerijos. Todėl ir užsitęsė kiti darbai, nors mano ir svajonės, ir planai buvo kažką daug greičiau padaryti. Tikrai daug dėmesio ir pastangų skirta Biržų krašto turizmo plėtrai. Šiais metais Biržuose
lankėsi užsienio valstybių delegacijos, žiniasklaidos, turizmo agentūrų atstovai. Susitikimo metu pristatėme savo kraštą, jame esančius turistam patrauklius gamtos, kultūros, istorijos objektus. Plečiamos infrastruktūros objektų kaip pėsčių ir dviračių taką. Kirkilų apžvalgos bokštą, kuris beje sulaukė didžiausio susidomėjimo. Ir tarp kitko reikėtų jį skubiai ten tą kelią nuasfaltuoti, kaip jūs čia visi sakėt, asfalto trūksta, nes autobusų turistiniai autobusai nelabai nori neasfaltuotais keliais nuasfaltuoti. Ir didelis ačiū dėkavoja, kad pagaliau prie Karvės olos yra nuasfaltuota. Dirba pas mus kempinga, yra galimybė nuomotis dviračius, baidarės, plaustą. Pastebėjome tendenciją, turistų skaičius vis auga. Nes Biržų kraštas keičiasi, atsiranda daugiau naujų lankytinų objektų arba atsinaujina jau žinomi. Ir taip sukuriamės, gerbiamės tasią darbo vietas ir pagalbą verslui. Smagu, kad pavyko užmėgsti nuolatinius ir artimus ryšius su Latvija. Biržų turizmo informacijos centro domenimis 2014 metais biržose lankė 161 latvijas, o 2016 metais jau 1002. Tai matote, Latvijai pamilo ir jie suteikia biržiečiams mūsų lietuvaičiams darbo vietas. Taip kad ačiū ir jiems, ir tie, kurie juos kviečia ir su meilė sutinka. Visi susitikimai infotūrai pristatant biržus atnešė naudą visam mūsų kraštui. Turistai ne tik garsina biržų kraštą, bet ir teikia ekonominę ir moralinį pakilimą, kad gyrė biržus, kokie biržai gražus ir mums visiems malonu ant širdies. Akivaizdu, kad mūsų kraštas gražėja, tvarkosi, tampa vis patrauklesnis. Džiugu, kai girdime gražius atsiliepimus. Todėl tikiu, kad mes visi kartu pasieksime, kad biržai taptų tokių miestų, kuriame gyventi, lankyti būtų gera kiekvienam. Bene sunkiausiai vardinti savivaldybės vadovų visos savivaldybės komandos laukiančius svarbiausius darbus, nes veiklos daug, viskas labai intensyvu. Ir ačiū, kad sutiko dirbti Jonas Jonušys ir, kaip sakant, į bendrą komandą dideliams darbams. Vardan šių biržų. Pirmiausia, noriu akcentuoti, svarbiausia, kad gerėtų biržų krašto žmonių gyvenimas, bent jau tiek, kiek tai priklauso nuo mūsų. Nuo mūsų tai yra nuo visų mūsų. Ir tarybos narių, ir netarybos narių, kad nebūtų tų, kaip sakant, kuriems pastovi kažkas nepatinka. Demokratija yra demokratija, aišku, mes jų niekur negalim išvaryti, bet reikia aiškinti tiems, kuriems nepatinka, jie yra biržų gėrio kūrėjai ar grėvėjai. Aišku, mes neišspręsime nacionalinio lygmens problemų, bet privalome racionaliai ir strategiškai naudoti biudžeto lėšas, įgyvendinti projektus, kurie keičia gerą žmonių gyvenimą. Racionaliai turim naudoti lėšas ir tinkamai sustatyti prioritetus. Kadangi, kaip minėjo, ataskaitoje pritengė kryptis yra turizmas, kultūros paveldo pritaikymas, todėl toliau bus investuojama į turizmo objektus. Tikime sutvarkyti Kirkilų teritoriją, rūpinsimės kempingo veiklą, objektų viešinimu. Čia visi kviečiu visiems viešinti mūsų objektus, reklamuoti objektus, dalinti dabar naujus žemėlapius, yra apie biržų visų mūsų kraštą, visą rajoną. Likėnų teritorijos atgaivinimų rūpinsimės, turizmo klasterių, kuris yra efektyviai valdžios ir verslo bendradarbiavimo forma. Turizmo klasteris stiprina bei viešina mūsų vietos verslą, infrastruktūros tvarkymas, turistinių objektų
tvarkymas, atnauninimas, gyvenamosios infrastruktūros tvarkymas, turistinių objektų tvarkymas, atnauninimas, gyvenamosios aplinkos gerinimas, taip pat yra tie veiksmai, kurie skatina verslą. Aš pats pravažiuojant net sustoju, kur dažo tvoras ir pagiriu žmonės, kurias gražina savo aplinką, individualią aplinką, dažosi namus, dažosi tvoras. Ačiū jiems, ačiū miestelėnams, ačiū, kurie nori, kad Biržai dar gražėtų ir gražėtų. Ir turistams, ir Biržų krašto žmonėms labai svarbu toliau gerinti aplinką. Kelių gatvių apšvietimas, viešųjų erdvių modernizavimas, daugiabučių namų renovacija, Astrovo kelias, kuris tikiu, kad šiais metais bus nuasfaltuotas ir gerai bus ir mūsų biržiečiams, ir svečiams, ir turistams. Kestučio gatvė šalygatvių remontas, pakeitimas projektuojamas dabar, kad pagaliau Kestučio gatvė būtų puiki gatvė mūsų vizitinė kortelė, kad visi džiaugtųsi jau tik įvažiavę į Biržus, kad kokie puikūs Biržai. Janonio pilies aikštė pagal naują projektą pilies prieigų sutvarkymo yra prioritetiniai. Dėl sporto ir sveikatingumo komplekso statybose Biržuose pakalbėsiu. Primename, kad 2015 m. gruodžio 22 dieną po ilgų diskusijų valdybės taryba nusprendė pritarti sporto ir sveikatingumo komplekso projektavimui ir statybai Biržuose. Vytauto gatvė 32, gerbiamą atrodo. 2017 m. vasario 9 dieną Biržuose Pilies arsenalų salėje įvyko susirinkimas, kurio metu visuomeniai pristatyti sporto ir sveikatingumo komplekso Biržų mieste Vytauto gatvės 32 projektiniai pasiūlymai, kur ir daug ir mūsų tarybos narių dalyvavo, aptarti komplekso pastato konkresus architektūriniai sprendimai bei patalpų išplanavimas, siūlomos panaudoti medžiagos, projekto rengėjams buvo pateikti klausimai, pasiūlymai dėl automobilių parkavimo sąlygų, komplekso apšvietimo, pastato aplinkos gerinimo darbų, projekto rengimo centros atstovai dirbo, išnagrinėjo gautus pasiūlymus ir koregavo projektą. Šiuo metu baigiami derinti inžinierinių trasų sprendimai, inžinierinių trasų iškelimas ir pajungimas, taip pat yra derinamas tačiau UAB Litesku filialo Biržų šiluma administracijos personalo kaitos derinimai dėl kaitos derinimai užtruko. Tikimasi, kad sulauksime ir šio projekto finansavimo, nes buvo gautas žodinis pažadas, kad parengus techninį projektą 2018 metais pinigai valstybės investicijos programom bus skirti. Ir paruošime darbinį projektą, kad bet kurio momentu galėtumėm startuoti ir Biržus pakelti dar dviem, trim galvom aukščiau už kitus rajonus ir kad dar patrauklesni ir įdomesni būtų Biržai. Ir toliau dėmesio centre išlieka jaunų žmonių gyvenimas. Bus rekonstruotas buvęs technikos klubo pastatas. Patalpas numatytas skirtinė vyriausybinė ir jaunimo organizacijų veikla įkurt ta nauja užimtumo erdvė dviratininkų, riedlentininkų ir riedutininkų parkas Biržuose pagal Lietuvos Latvijos bendradarbiavimo projektą skatinama patriotinių organizacijų veikla. Ir kviečiu visus jūs, kolegas, irgi skatinti patriotinę veiklą, būti patiems patriotams ir kad nuo jūsų užsikrėstų tuo gerai prasme virusu, patriotiniu virusu. Rengiamos laboratorijos Aušros pagrindinėje mokykloje, atnaujinta kūno kultūros ir sporto bei Vlado Jakubėno muzikos mokyklos išlaikomos kaimo mokyklos, bus parengtas sporto ir sveikatingumo techninis projektas. Jautriausia ir bene problematiškiausia socialinėje srityje pokyčiai ir testinumas būtinas. Deja, bet čia yra ir sunkumų, bet turime kartu visus tuos sunkumus nugalėti. Todėl ir toliau vyks darbai Legailių globos namų senojo pastato rekonstrukcija,
perkami socialiniai būstai iš europinių lėšų, per 2017-2018 metus planuojama nupirkti keliasdešimtį socialinių būstų, tęsiamas sveikatos, nevyriausybinio organizacijų rėmimo programos, pertvarkoma vaiko globos sistema pagal galimybės. 2017 metais bus užbaigta ligoninės renovacija. Svarbus iššūkis išrūpinti lėšų ir poliklinikos pastato renovaciją, nes parengtas techninis projektas lėšos buvo suplanuotos. Tikimės, kad dirbdami kartu, konstruktyviai diskutuodami, labiau telktume ir rajono žmonės. Norėčiau ir linkėčiau, kad bendraminčiai, kolegos, būtume ne tik per šventės, bet ir kasdienybėje, spręsdami visų ir kiekvieno žmogaus sunkumus. Didžiuojasi Biržais, juose gyvenančiai žmonėmis, jų gerais darbais. Ačiū, mėlyjei biržiečiai, už jūsų iniciatyvumą, pastabas ir tikrai didelį palaikymą, gerus žodžius. Už bendrą darbą ačiū, idėjas, teiktas pastabas bei pasiūlymus dėkoju tarybos nariams, mero pavaduotojai Irutė Varzinė, administracijos vadovams, administracijos darbuotojams, įmonėms, įstaigoms ir jų vadovams. Ačiū oponentams už kritiką, jūsų tokia pridermė kritikuoti. Bet kaip ir kadencijos pradžiai kviečiau, taip ir dabar jūs kviečiu dirbti kartu. Todėl galima tą kritiką paversti kaip draugiškais patarimais. Kartu spręsti ir susitvarkyti su kasdien iškylančiais iššūkiais, išlikti optimistais, jei neteikėte konstruktyvių pasiūlymų, tai blogai. Teikite ir būsime kartu. O ne kitose barikado pusėse įsivaizduojamės, kurių nereikia ir neduoda naudos Biržams. Kaip yra gyvenime, visur yra naudingumo principas ir dirbam naudai Biržams. Visų pirma, bus gerai Biržams, bus kiekvienam biržiečiui gerai ir kiekvienam svečiui bus malonu atvažiuoti į Biržus, gyventi Biržuose. Esu įsitikinęs, kad būti optimistai, semtis pozityvą ir skleisti džiaugsmą, tai Biržų krašto sėkmės recepto dalis. Aidai, sėkmės dalis. Su meilė dirbti, nesižvalgyti atgal, eiti pirmin, surasti, nors kartais ir netradicinių sprendimų, tai mūsų visos komandos, tarybos, administracijos, visų biržiečių uždavinys. Dirbam kartu ir mes dirbo Biržai klestės. Ačiū visiems ir kviečiu palaikyti ataskaitą ir balsuoti už. Prašom, kokių klausimų? Tomas Šetvergas, prašom. Žinot, ko gero opozicija įdėmiausiai klausėsi šitos visos, nes žiūriu, kitiem nelabai rūpėjo. Šiaip betrūko šitoj visoj diskusijoj, jūsų kalboj pabaigoj pasakyti, kaip senais gerais laikais iš šviesų rytojų. Bet jūs niekur neužsiminėt tokių dalykų kaip pinigų panaudojimo. Vat, pavyzdžiui, ir Audriaus Šimo, ten etikos komisija, kur teismo sprendimai, iš kokių pinigų teismai apmokėti. Pavyzdžiui, Legailių direktoriaus nuobauda, tai 17 metais jūs kažkodėl įtraukėte 16 metų ataskaitą. Žiedinės sankryžos, nu čia... Nei mums čia tarybai prisimti, nei čia jų merui prisimti. Kas darė, tas padarė. Ir dar toks, kaip ir neklausimas gal, jūs kviečiat dirbti kartu, bet jūs net nesugebat kolegijos sušaukti. Jūs kaip meras, jūsų pridermiai kolegijos sušaukti, tada daug klausimų būtų iškesnių ir būtų daug kas išdiskutuojama kolegijoje, ko nereikėtų tarybos posėdžiuose kalbėti.
Ačiū. Čia kaip čia pasisakymas ir klausimas. Pradėsiu nuo šviesaus rytojaus. Taip, aš nebijau pasakyti taip, aš už biržų šviesų rytojų. Ir kad tas rytojus būtų šviesų, geriau gyventi su rytojaus vizijom, negu be jų gyventi praeitį. O dėl pinigų mes racionaliai išnaudojame ir jų mūsų vietiniais resursais apsieiname savo juristais. Ir papildomų kažkokių ten didelių resursų nereikia. Ir kviečiu ir opoziciją dariniai kartu dalyvauti ir ateiti su savo patarimais. Ir nebūtina ten bėgti kolegijos, sušaukti kolegiją, nes čia formalumas, kad atitiktų tą formalumą. Visada yra kviečiami pasisakyti savo nuomonės ir su kolegijos prašom dalyvaukite darbuose. Kas? Dalius Jakubėnas, prašom. Nu va, jūs sakot, reikia paviešinti, tai dabar aš pasiviešinsiu. Visą laikį jums reikia priminti, kad poliklinika ir ligoninė priklauso būtent savivaldybei ir jūs turit ją rūpintis. Dabar kas gaunasi? Padidėjo 16 metais tas minimumas darbo užmokestis. Socialinio draudimo sumokėjo ligoninėje 77 tūkstančius. Kur tie pinigai? Nėra. Toliau, stabdomos yra renovacijos. Gruodį sustojo. Toliau, dabar vėl stovi. Taip dabar yra. Pagal 17 metų ministro yra 140 tūkstančių, taip? Bet pagal projektą yra 370. Šiai dienai mums trūks 116 tūkstančių. Kad vėl pradėt pajudėti. Gyvenam griuvėsiuose. Niekam tas nerūpi. Kažkaip tai klaikiai atrodo. Ir dabar poliklinika. Ta stoga atidavė ligoniniai. Nu, šiek tiek ten perenovavo. Dabar trūksta pinigų, grinai pamatam, apeit viską ir ten viskas stovi ir tie visi moliniai ir taip toliau žmonės kojas išsisukioj. Aišku, man gerai, darbo daugiau. Aš perskaičiau visą 185 jūsų puslapius. Niekur neradau apie sveikatos apsaugą. Ten tik tai yra. Taip, biuras, toliau slauga, priežiūra, taratara, ten dainelių pilna. Bet konkrečiai, vat, kad jūs užsimtumėte tuo, ir aš jau nebe pirmą kartą jums primenu, kad poliklinika ir ligoninė priklauso mums. Nebe jokiom ministerijom, nebe ligonių kasom. Toliau, labai man gėda 2 metus važinėti ten į stebėtojų tarybą ir kada mini biržus tarp blogiausių. Tarp Molėtų, Visagino, Zarasų. Biržai. Ir vis biržai. Kadangi iš B raidės. Patys pirmieji. Biržai, minusė. Ir taip toliau. Aiškinuosi, kodėl, pavyzdžiui, mes viską vykdom kaliep teritorinį ligonių kasą. Įvykdėm. Lovą sumažinom, padidinom ten, taip toliau. Toliau. Sako, o jūs turit, sako, antrą aukštą visą, sako, davai guldykit ten. Kaip ten galim ką paguldyti? Durys išlūžė, viskas išlūžė iš viso, kaip ten galim gyventi. Vot pasiūlymai kokie yra. Taigi jūs čia turite rūpinti šitais dalykais. Ačiū uždėmesi. Ačiū Daliu ir ne jūs, bet visi mes ir jūs kaip tarybos narys, bet jūs pats atsakėte į tą klausimą, pat kad vykdom, ką sako ligonių kasas. Matot, ką jūs pasakė? Ligonių kasas. Ką sako? Ligonių kasas mums nepavaldžius. Mes esam čia kaip pamotė. Ir mūsų valdymas nėra tas tikras valdymas, ir mes neturim ir finansų, ir tie, kad visą tą operuoti, mes su mielu noru. Ir aš manau, ir kiti kolegos tarybos nariai, mes balsuotumėm visi dariniai, kad padėti ligoniniai, kad poliklinika, kad gražu būtų operatyvų, kad įranga būtų gražiai. Mes visi už. Bet mes ametume kaip pamatį. Formaliai taip mums priklauso, bet ir jūs pats atsakėt, kad vykdom, ką sako ligonių kasas. Prašom, kas dar? O aš pirmą paslaugą. Irutė Varzinė, prašom, pakomentuokit. Aš tiesiog norėčiau reaguoti į gerbiamo tarybos nario kalbą ir pasakyti,
Pirmiausia, tai taip, aš sutinku, kad galbūt ir nepakankamai rūpiname savo viešosiom įstaigom, bet tą lemia savivaldybės biudžetas. Ir, sakykime, jūsų minėti pinigai dėl to, kad jūs sumokėjote iš savų ir jums negražino, tai yra tikrai nesavivaldybės kaltė, nes jeigu didėja dėl priimtų įstatymų alga, tai paprastai ateina ir tikslinės valstybinės dotacijos, jeigu na, sveikatos apsaugos sistemoje tuo nepasirūpinta, tai tikrai ne savivaldybės atsakomybė, aš tą norėčiau pasakyti. Antra, pagal galimybės tikrai kiekvienais metais skiriama bent jau vienai dideliai investicijai, tai taip pat buvo su keltuvais praeitoj kadencijoje, dabar vat, irgi ir jūs prisidėjot rūpindamasis dėl rentgeno aparato skirtą. Trečia, investiciniai projektai, iš tikrųjų visas rūpestis ir iniciatyva gerbiamas daktarė eina iš savivaldybės ir iš administracijos ir aš asmeniškai rūpinuosi ir vyksta darbiniai pasitarimai ir vizitai į ministeriją ir dabar ir tarimaisi, taip kad tikrai šitoj vietoj yra na, neteisinga sakyti, kad savivaldybė nesidomi ir nesirūpina. Be to prisiminkim rezidentės studijų kompensavimą, taip kad dar kartą baigdama tiesiog noriu pasakyti, taip aš sutinku, galbūt didesni miestai turi didesnius biudžetus ir turi galimybę daugiau skirti, bet mano galva, na, mes iš savo biudžeto skiriame ypač tiem vadinamiem didiesiam pirkimam tiek, kiek per metus išgalime. Ačiū. Ir gerbiamas daliau, kai puola kažkur tai svetimi ant biržų, tai jūs, ne jūs mokėti, kaip reikia tuos jų liežuvį sugipsuoti. Prašom, kokį turite klausimą? Dalius Drevinskai. Stasė Itaičinė, prašom. Aš tiesiog noriu suformuluoti klausimą iš to, ką kalbėjo Tomas, bet nepabaigė klausimą. Taigi, yra toks skyrius, kas neskaitė ataskaitos, drausminės nuobaudos. Ir ten rašoma, kad 17 metais, kovo 28 dieną, pastaba Simėnui. Tai 17 metų ataskaita dar bus. O mano klausimas yra toks, iš kokių pinigų ir kiek sumokėjote dviem teismo procesam, kuriuos pralaimėjot, kalbu apie Audrišimą. Ir dar norėčiau žinoti apie teismo procesą nuobaudos Nikolajui Jelozai skirimui. Irgi atrodo pralaimėjo. Tai iš kokių pinigų jūs mokėjo teisininkai ar savivaldybė? Ačiū. Savivaldybės teisininkai dirbo ir papildomų lėšų nereikėjo, o tai ką jūs norite pateikti, kad nereikia drausmės, kaip tik norėjau kviesti ir jūs palaikyti ir merą, ir administraciją, kad būtų drausmė ir kad nebus drausmės, nebus tvarkos. Ir opozicija tai irgi liečia, nes mes visi dirbam vardant bendro reikalo. Prašom, Stasi. Pralaimėti teismai, tai nėra drausmė, tai yra neprofesionalumas. Antras mano klausimas. Ataskaitoje rašote, kad 2017 metais iššūkis sklandi vaiko globos sistemos pertvarka. Klausimas skamba taip. Ar pritarate bendruomeninių šeimos namų steigimui ir kas daroma su dabartinė padėtimi Medeikių vaikų globos namuose? Ačiū. Tik tai buvau šią savaitę bendruomeninių vaikų namų Panevėžyje, diskutavome, kalbėjome, kaip kokia forma, ir buvo prezidentės, net dvi patarėjos, ir buvo visuomeninės organizacijos. Yra daug diskutuotino ir dar nėra, kaip sakant, ir iš centro, iš Vilniaus suformuota tiksli, detali, techninė nuomonė ir kaip tą visą tai daryti. Nes daug yra vaikų, kurios reikia prižiūrėti, kurios reikia jiems šeimoms paramos. Medeikiai laukia išsiųstas klausimą, tai yra klausimas, kaip jie nori tai perduoti mums, ar kaip, nes juridiškai turi preciziškai viskas padaryta, mes taip negalim, kad jie tik pasiūlė, o mes be jokios formos, be jokios sutarties, dabar reiškia tas klausimo sprendimas jų pusėje. Laukiam atsakymo. Mes pasiruošę.
Dalis Devinskas, prašau. Taip, noriu paklausti. Dabar, kaip pavyzdžiui, dabar ėjo į darbą buvęs administracijos direktorius, jis čia pasigyrė, kai jis savivaldybėje padarė viską jis. Vienas jis padarė. Dabar jūsų ataskaitoje taip pat minima, kad ir jūs čia prisidėjot. Tai dabar kas čia įdomu, ar čia direktorius prisigyrė taip, kad jau niekas čia savivaldybėje nedirbo, tik jis vienas, ar kaip čia yra? Tai galite ir jums niekas nedraudžia girtis, bet kas patikės? Kad jūs čia viską darot, žinot, nuvažiuokit į kitą rajoną, ypač sakykit, aš čia, žinot, kaip tarybos narys, jeigu ne aš, tai čia viskas, kaip sako lietuviai, užsilenktų miestas ir rajonas. Taip. Aš galiu pasakyti, prie šito pridėti, kad mes, taip, mes vat, su seniūnu, vat, kaip pavyzdys, daugiau kaip metus gėdinom Biržų turgaus paviljono vadovus, kad jie nusidažytų, susitvarkytų pastatą ir tvorą. Ir kaip matot, nu, daugiau kaip metai praėjo, tačiau jau yra kaip pavyzdys, tik tai vienas iš 101 pavyzdžio, kad jau žmonės tvarkosi. Vis tik palieka gėdą, nes matosi, mato, kad kiti tvarkosi ir jie tvarkosi. Vot reikės dar nespėjo užvažiuoti juos pagirti. Vot su seniūnu Vytu Jarecku užvažiuosim ir išreikšim jiems dėkavonės, kad pagaliau, nežiūrint tai, kad savininkai yra iš Vilniaus, tačiau daėjo mūsų, kaip čia pasakyti, gėdos išreiškimas daėjo ir iki Vilniaus. Dar vienas klausimas. Taip. Apšvietimas yra iniciatyva ir kiemų. Taip, jeigu jūs skaitot, kad Pauža, Rimantas Pauža atvykęs ir pabuvojęs biržuose 3 ar 5 kartus, jis viską čia žinojo ir viską vykdė, nu tai tikėkit juo. Tačiau buvo daug darbo ir su juo, važinėjom tik tai, kai jis buvo postą vežiojo po visą rajoną, kad žinotų, kur kas randasi, pusantro mėnesio skyriau savo laiko, kad supažintyti, kad jam būtų geriau dirbti. Bet yra darbuotojai, kurie kabinetiniai, o kur yra žmonės nekabinetiniai praktikai. Ir jūsų gerbiamas dalio ir kiti, ar viską galima padaryti, sėdint kabinete ir nestudijuojant, nežiūrint, kas kur vyksta, nevizualizuojant aplinkos, kaip galima gerai padaryti ir dar geriau. Taip, ir noriu vieną klausimą. Taip, pagirtina, kad jūs čia turistus į biržus pakvietėt, aišku, turistų ten žymiai padaugėjo, bet dar noriu taip pat, jūs dalyvaujate labai daug renginių, bet noriu priminti, kad žmonės susirinko dėl pažadų biržuose, kad taip pat ir verslą ateisi, nu, gal iš Rygos verslas, iš kur, kad taip pat dar trūksta informacijos, kaip jums sekasi dirbti plėtros taryboje, Panevėžy, ar gal kokios investicijos biržus ateis. Darbo vieta svarbiausia yra birža. Darbo vieta svarbiausia, plėtros taryboje mes dirbame keli rajonai ir tas pats yra ir autobusai ekologiški ir kitais darbais. Mes kiek ten lėšų yra, tiek yra, bet pagrindinis, kaip ir jūs sakėte, yra, kad sukurti darbo vietas ir džiugu, kad jaunimas ir kiti sugrįžta arba palieka, yra darbo vietų, ir yra laisvų darbo vietų. Ir kaip pavyzdys, šiandien žmogų sutikau savivaldybės laiptinėje, sako, šaunu, aš sugrįžtu pasigyrė, beeidamas pagyvenęs vyras pasigyrė, aš sugrįžtu į biržų. Sakau, ačiū, labai malonu. Aidos Vaitkevičius, prašau. Ataskaitoje pakankamai mažai dėmesio skiriama europiniams projektams. Klausimas būtų toks, biržų miesto viešųjų erdvių projektai. Praėjo architektūrinės dirbtuvės, katros išvadas pateikė tokias, katros jau buvo pateiktas prieš 8 metus. Sakykit, šiandien dienai ar yra projektavimo užduotis paruošta? Ar yra vertinimo komisija ir projektiniai pasiūlymai? Ačiū. Eina kalba apie viešasias erdvės, viešų erdvių sutvarkymą, senamestis ir taip toliau. 5 erdvės, ačiū.
Taip, viešų erdvių projektas truputį buksuoja ir, kaip jūs sakot, buvo ir dirbtuvės ir aš nelabai buvau šalininkas, bet čia direktoriaus buvo iniciatyva, kad labai čia pagelbės kūrybinės dirbtuvės, kad mes sužinosim, ko nieko nežinojom, nors ir tai kainavo man gaila gerbiamas Aidai tų lėšų ir labai gaila, aišku, malonu buvo, kad biržiečiai padalyvavo, aišku, bet aš ir pats nepritarčiau tam už tokius pinigus, nes aš buvau pasikvietęs dviem dienom šitą specialistę Šimeliūnę iš Vilniaus, kuri yra ir Basanavičiaus projektą, ir Bernardinų sodus projektavo, ir jinai yra visipusiškai įsilainos, ir man, kaip sakant, iš asmeninių lėšų ir nieko daug nekainavo, pats kartu su ją vaikščiojau, aišku, malonu, kad 97 ar 95 procentai mūsų nuomonės sutapo, kaip gražinti biržus, ir jeigu reikės ir nieko nekainuos, aš manau, ir dar pasikviesiu specialistus, Europos lygio specialistus, ir aš manau, kad biržai yra, ką mes irgi nekalbama, arba mažai dėmesio skiriam įvaizdžių. Ir man džiugu, kad biržai dabar tampa pozityvos įvaizdys. Kaip man ir sako, ir jūs visi girdėjot, kur nuvažiuojat, sako, tik biržai skamba visi visur biržai. Biržai yra ant bangos. Tik tai mums reikia, kaip sakant, išlaikyti tą bangą, išlaikyti, būti svetingiems, išlaikyti įvaizdį, išsilaikyti patiems, kad kiekvienas mes būtumėm svetingi, su meilė sutiktumėm tą turistą, tą svečią ir su meilė išlydėtumėm ir kad jisai dar atvažiuotų ir atvežtų dar daugiau, nes tai yra darbo vietos. Yra kavinės, restoranai, šokoladą jau gamina, matot, galbūt čia kritikuoja, meras pažadėjo vieną, dabar kitą. Matot, keičiasi koncepcijos, yra globalizacija, yra poveikiai iš Vilniaus dėl įstatymų ir tų globalių įstatymų ir Europos Sąjungos ir iš Briuselio. Visur reikia racionaliai. Taip mes negalim, savivaldybėse nėra funkcijose daryti kažką, kurti tik tai, kad kažkas būtų, bet nuostolingai. Bet mes turime padėti tiems, kurie patarimais, kad verslas, matot, ir net valtys pasirodė, tik tai gerbiami tarybos nariai patys, dalyvaukime kartu ir plaukėkime tos valtys, padėkime verslininkams ir patiems malono bus ir jiems gerai. Tomas Šetvirai, prašau. Jūs gerai pasakėt, šokoladą jau gamina, o kada pieną ir vandenį pilstysim? Tai pieno specialistas, mato, dabar Šimas pasirodo dirbo pieninė ir jisai dabar Seime ir nelabai galva veiksmingai ten, tai viena atsakymo dalis bus lauksim jo galbūt sugrįžtant ir jam gal su pienu geriau sekasi ir reikės su jo pasikalbėti rimtai, kad galbūt ir šiandien kalbėjom su dėl pieninės, su kitais tarėmės. Mūsų kadencija tik įpusėjo, aišku, žiūrim ir pieno, bet jeigu tą pieną išveš į kitus rajonas, kitas pieninės, tai statyti, kad statyti irgi nėra prasmės, bet tas klausimas nėra atmestas. Dėl vandens mes irgi dalyvaujam su Likėnais direktoriu, nes Likėnai priklauso Panevėžio regioniniai ligoninei, mes kalbamės su jos direktoriu ir Rūtė Varzienė dalyvauja ir tenai tuose procesuose. Daug yra nuo mūsų nepriklausomų klausimų. Prašom dar. Išseko klausimai. Aidas Vaitkevičius, prašom. Jo, dar vienas klausimas. Sveikatingumo centras. Sakykit, kaip sekos
ieškoti koncesininko ir ar nelaikas keisti projektinius pasiūlymus, ruošiant naują projektavimo užduotį, nes ar tikrai išgalėsime tokį sveikatingumo centrą įgyvendinti. Ačiū. Mes galim dalimis statyti sveikatingumo centrą. Ačiū Aidai už klausimą. Mes galim sporto salę, galim baseiną, tarp kitko baseinus. Kažkaip tai Lietuvoje su baseinais sunkiai sekasi, nors dar 2008 metais premjeras buvo Kirkilas ir priėmė, kad mokinti vaikus plaukėti ir kad būtų saugus vaikai, kad mokėtų plaukėti. Dabar yra mums užduotis švietimo skyriui sudaryti sutartį su Pasvaliu, kad vaikus vežioti, bet tai yra pinigai. Aišku, mums reikalingas žūt būt baseinas, sporto salė ir, aišku, ledo arena, jeigu bus, tai, kaip ir aš minėjau, biržai dviem, trims galvoms bus aukščiau pakylę ir tai suteiks mums galių biržams ir patrauklumo. O dabar yra techninis projektas, iki rudenio bus darbinis projektas, viskas eina savo keliu, koncesininkų yra kalbėta ir su dviem korporacijom, dar neturim jų atsakymo, nes ruošiamas projektas, kad jie matytų projektą, ant ko eina, yra įdomių pasiūlymų, kaip pritraukti galbūt ir europinės lėšas, nauji projektai atsivers. Yra čia daug minčių, todėl visus irgi kviečiu jūs dalyvauti su savo pasiūlymais ir siūlyti mūsų projektus investuotojams ir kitiems koncesininkams. Per daug nebus jų, jeigu bus konkurencija ir mums tik bus geriau. Tomas Šitvergas, prašau. Aš paskutinį atsiprašau. Apie sveikatingumo ir sporto centrą. Tai kaip jūs manot, praeitas tas projektas sumokėti pinigai, tai ant ko jos nurašysim? Išmėsim į balatą tuos pinigus, kurie jau buvo išleisti. Ar čia jūsų tik užgaidai dar išmėsim 143 tūkstančius eurų ir vėl nieko nebus? Ateiskite ir pakeis vėl. Nieko, aš manau, kad nekeis ir kas tie kiti, įvardinkit tuos kitus. Tačiau mes dirbame, jie neišmesti bus pinigai, kaip aš minėjau, darbinis projektas bus paruoštas ir darbai bet kokiu atveju bus pradėti ir mes tikimės, kad tie investiciniai pinigai iš Vilniaus bus kitais metais skirti, bet kokiu atveju mes turim taupiai gyventi ir pradėti nežiūrint nei nieką. Biržai turi klestėti, dar kartą pabrėžiu, su jūsų tie priimkit kaip šūkius ar kaip kas, biržai turi būti jėga ir biržai turi klestėti. Norit kažkiek, kurie ar nenorit, biržai klestės. Dalius, prašau. Paskutinį klausimą. Mirė, sutikit, nu, ar jūs dar tikit dėl su tą ledą areną? Nu, gal nusileiskim ant žemės, nu, padarykim nors sporto salę ar baseiną. Tai aš kaip ir minėjau, pradėsim nuo sporto salės. Suprantėt, bet jeigu ir koncesininkų irgi būtų patraukliau su ledo arena. Čia nėra taip, kad mes būtumėm tik su ledo arena. Yra galimybė ir taip, ir taip, bet norisi, kad kuo stipriau biržai atrodytų, kad jie būtų konkurencingi, kad kituose rajonuose nebūtų, o pas mus yra. Kad ir Dalius Drevinskas galėtų didžiuotisi, kad mes lenkiam daugumą parametrų iki kitus kaimynus ir nekaimynus, kitus Lietuvos rajonus. Taip, daugiau klausimų nėra. Trys posėdžiavę komitetai sprendimo projektui pritarė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Nesvarstė.
Nesvarstė, dabar apsvarstė. Ar yra norinčių kalbėti už prieš? Stasė Itavičiai, matau jau, kad jinai. Taip, prašom. Taip gražiai prasidėjusi diena šventiška, vaikų gynimo diena iš tiesų baigėsi liūdnokai. Pagrindinė problema, merė, yra jūsų arogancija ir savikritikos nebuvimas. Ir bandymas parodyti, kad jūs vienas tik biržų patriotas, visi kiti nori tik tai blogo. Dauguma bent jau. Iš tiesų taip nėra, dirbo žmonės prieš jūs, dirbs po jūsų ir tie, kurie čia gyvena ir stengiasi, jiems iš tiesų biržai rūpi. O dabar konkrečiai apie ataskaitą. Iš tiesų noriu pasakyti, kad ataskaita gal pirmą kartą, kaip aš taryboj, parengta gana profesionaliai. Išdėstymas viskas yra tikrai labai nuodugniai, iliustruota nuotraukom ir taip iš pirmo žvilgsnio viskas atrodo tikrai labai gerai. Dabar tai, ką pasakysiu toliau, iš tiesų neliečia visiškai pačios ataskaitos. Kalbu apie jūsų merę darbą. Taigi, jūs pavadinęs 2016 metus apšvietos metais kviečiate oponentus dirbti kartu. Bet kaip galima su jumis kartu dirbti, jeigu jūs jokių pastebėjimų, jokios kitokios nuomonės absoliučiai nepriimat? Netgi tada, kai opozicija teikia 2 tarybos sprendimus ir jūs puikiai žinot, kad vienas iš jų vis tiek bus priimtas, na, nebent jūsų užsispyrimo dėka nepriimsim, kalbu apie seniūnaičių išlaidų kompensavimą. Bet jūsų valdančioji dauguma, konkrečiai jūsų partija, eina buldozeriu ir nėra prasmės nieko nei siūlyti, nei gaišti laiką. Nes jeigu jūs jiems pasakysit balsuokit taip, tai jie visi ir balsuoja taip. Vienas dalykas. Antras dalykas, visur, kur vyksta šventės, visa kita, kas važiuoja? Jūs, vicemerė ir gerbiamas dar vienas tarybos narys, tiek to nevardinsiu. Puikiai žinot kas. Kada įtraukėt opozicijos atstovus? Prisimenu, anuose kadencijose, visose šventėse, visur su, ypač su partneriais, miestais dalyvaudavom, žinodavom, šnekėdavom. Šito jums visiškai nereikia. Ir toliau konkrečiai iš ataskaitos. Man gėda net klausyti tokių ir skaityti tokius sakinius, kaip antai mero raginimu suremontuota didžioji pilies salė. Vargšė direktorė, vaikščiojo, kad gautų tų lėšų. Kaip reikia suremontuoti? Naudojamės visi, o dabar mero raginimu, nu kokio čia raginimo reikėjo? Infrastruktūros pritaikymas neįgaliųjų poreikiams. Kiek kartų ir kiek laiko neįgaliųjų organizacija, kurių narių vis daugėja, skundžiasi, kad negali išsitekti tam pastate. Ar nors kartą pabandėt pasitelkę visus tą patį socialinį komitetą, ieškoti išeities, gal iš tiesų galima vieną namą parduoti, kitą pirkti, ar dar kažką daryti, ar bandėt ieškoti? Akivaizdžiai, kad ne. Toliau, atsiprašau truputėlį nenuosekliai, gal nes iš tiesų jaudinosi. Jūs ką tik pasakėte, kad vicemerė savo ataskaitą parengė, pateikė. Nebūdama iš tiesų nei vicemerės gerbėja, nei jos draugė, ataskaitoj neradau nei vieno sakinio, nei vieno teiginio, kokį darbą vicemerė atliko. Visa ataskaita yra jūsų ir tik jūsų. Aišku, gerai labai džiaugiuosi, kad paminėjot tarybos narius, kur ten jie kažkur dalyvauja, kokiose komisijose, bet vicemerės ataskaitos šitoje ataskaitoje nėra. Tarptautinis bendradarbiavimas. Kaip jūs čia sakėt, gyrėtės, kaip čia reikėtų pasakyti, Latvys ten buvo ar ne, tai nežinau daugiskaita, kaip čia skambėtų. Bet aš noriu jums priminti, kad ateinančiais metais bus 20 metų, kai pasirašyta sutartis su Čevu, kad dar po metų bus 20 metų, kai pasirašyta sutartis su Verderiu, 10 metų ateinančiais metais, kai pasirašyta sutartis su Grodzisku, 16 metais, net neužsiminta apie šitos miestus partnerius, turim vietsumniekus, dar kažkokius latvius ir viskas tvarkoja, ar ne? O visi kiti, kurį dirbis jau yra, kur žmonės tikisi ir laukia to bendradarbiavimo. Nežinau, aš galėčiau šnekėti labai ilgai, bet galbūt pabaigsiu tuo, kadangi laikas ribotas.
Pabaigsiu galbūt tuo, kaip dirbome kaip viena komanda. Mes tos vienos komandos darbo rezultatus matome. Ir gėda šiandien turėtų būti ir jums sakyti, kad man gaila pinigų išleistų viešosiam erdvėm, kai visur trimitavote, oi kaip gerai, kad padarėm viešasias erdves, kaip čia įtraukėm piliečius. Tai dabar gal nebešnekėkim apie tai, nes jūs pritarė tam tada. Ačiū, aš susilaikysiu. Ačiū Stasiai Tavičiniai, čia reikalingas komentaras, mes šiandien keliuose renginiuose su Stasiai Tavičinė taip gražiai dieną pradėjom, kartu tribūnai buvom ir taip maloniai šalia bendravom ir stovėjom, bet šią tau po pietų, kaip sakant, apsiniaukė oras. Tai dėl bibliotekos jūsų kadencijai vaikščiojo, o atėjo Valkiūnas su komanda ir remontas buvo padarytas. Dėl Čievo, Verderio, Grodzisko ir Vecumnieko. Tai kas naudingiau mums? Aišku, mes neįsižadam draugysės nei su Verderiu, nei su Čievu, bet kai atvažiuoja ir į turgų, ir padeda verslininkais, perka biržų duoną, produkciją tie, kurie Vecumnieko gyventojai gyvena, ir jie jaučiasi čia kaip namie, ar tai blogai? Jeigu tai yra blogai, tai pakelkit nors vienas ranką ir pasakykit, kad mums, kaip sako Stasiai Tačia, tie Latvijai nereikalingi ir jie nepatinka. Aš skaitau, kad mes kaip padidinam gyventojų skaičių, kurie vartoja mūsų prekes, naudojasi paslaugomis mūsų verslininko, tai yra šaunu. Aišku, gerai, kad Verderį atvažiuotų, bet jie atvažiuos į metus kartą padraugauti ar ten bendrus projektus. Dabar bendras projektas padarytas su Nereta. Mes turime turėti draugus ir kad tie draugai sudarytų šurmulį biržuose. Ne pas save jie, kaip sakant, leistų pinigus, bet biržuose. Bus visiems gerai. Dar vakar čia tokie šviežia, kurie ataskaitai neėjo su japonais, buvo susitikimas japonų ambasadorium, pakviestas buvau, pasirinko, apvažiavęs 41 rajoną kol kas, su kuriais turi daugiau bendradarbiauti, irgi kaip prikviesti turistus iš Japonijos. Aš jam dar pasiūliau, kad meno plenerus, dailininkų plenerus padaryti biržuose. Tai jam patiko šį idėją, kad Rotary klubas norėtų atvažiuoti iš Japonijos ir susitikti su biržų verslininkais, su Rotary klubo nariais. Tai yra būtų puiku, taip kad, aišku, kaimynai gerai, bet ir tolimi draugai ir norintys atvažiuoti, bet reikia mums įtikinti, išlaikyti įvaizdį, kad biržai mielai jų laukia. Aidas Vaitkevičius, prašom, už prieš. Nemažai kalbėjom apie viešųjų erdvių modernizavimą, taip ir iš tikrųjų neatsakėte klausimą, kokioj stadijai yra vis dėlto mūsų tas viešos erdvės. Dėl ko tai primiktinai klausiu, todėl kad tikrai noriu atkreipti šiandien dėmesį, kad laikas tikrai eina, o visos erdvės yra išskirtinai projektuojamos mūsų senamestį. Ar tikrai užteks laiko, ar nepasikabinsim ant detaliųjo, galbūt paskui ir žvalgomųjų archeologinių tyrimų. Taipgi mano pastaba yra šiandien tikrai susėsti ir pradėti diskutuoti, kodėl yra užstrigę šitie projektai. Kita vertus, jūs minėjot, kad būtų gerai, kad mes mūsų rajoną stovėtumėm visą laiką aukščiau galvą negu kitų rajonų. Tai jo, piniginė išraiška mes, jeigu apie sveikatingumo centrą kalbant, tai mes keturiom galvom prieki. Rokiškis už 4 milijonus sveikatingumo centrą stato, mes statysim už 11 milijonų eurų. Esmė iš tikrųjų yra ne už kiek stato, bet esmė vėlgi pastačius už tam 11 milijonų, ar tikrai sugebėsim išlaikyti tokį sveikatingumo centrą ir ar tikrai gyvenam pagal išgalės. Šiandien mėra ataskaitai pritarysiu.
Vien dėl to, kad tikrai matosi, kad rajone bent jau tie visi kasdieniniai darbai, kad ir juos įtakoja ir seniūnai, ir specialistai, jie tikrai yra matomi, bet tikrai šiandien esu nusivylęs, kad pagrindiniai mūsų strateginiai projektai tai sveikatingumo centras ir viešųjų erdvių modernizavimas yra sustojęs. Ačiū. Ačiū Aidui ir noriu pasakyti, kad Rokiškis 4 milijonas, bet ką jis už tai daro 4 milijonas? Tik baseinas, tai čia yra per brangiai jie stato. Ir, o dėl viešųjų erdvių ir šito projekto vis tik, kad nekiltų abejonių, kokie darbai, kokiam lygiai gerbiamiems tarybos nariams ir visi, kurie gyvena biržose, kurie myli biržos, Audrių Muką pakviesiu, tegul paaiškina, jisai gilinasi, kiek gyvena šio projektu ir mes apsikalbame ir prašom, gerbiamas Audriau, išsklaidykit tos debesis. Labą dieną visiems. Nu, dabar beliko tik tai sutartį sudaryti su trimis stebėtojais ir projektas, užduotis projektavimui startuoja. Čia daug pasakoti reikia, kai aš perėmiau laikinai šitas pareigas, įsiaiškinau, kodėl strigo šitas projektas. Buvo visiems žmonėms duotos užduotis, kad paskubinti. Ir mes žinom, kodėl strigo. Bus turbūt žiniasklaidai paviešinta šitą, nesenai tik tai davėm interviu, išaiškinom, kodėl. Galiu aš ir jums pasakyti, kad spalio mėnesį buvo paruošti visi dokumentai dėl projekto, buvo kreiptosi į architektų sąjungą dėl stebėtojų, nes buvo sugalvotas toksai pirkimo būdas, kad konkursiniai projektavimo pasiūlymai su premijavimu. Tai turėjo būti stebėtojai 7, 4 architektų sąjungos, 3 savivaldybės. Tačiau susitęsus ilgai laukus jų žinių, architektų sąjunga atsisakė dalyvauti. Po to buvo kreiptasi į architektų rūmus. Architektų rūmai irgi kažkodėl labai ilgai, man teko įsiaiškinti, nežinau priežasčių, kodėl jie tiek ilgai neatsakinėjo mum į raštus. Jie vis netiekė pavardžių. Po to, kai užėmiau šitas pareigas laikinai einančio direktorio, aš įsiaiškinau, kad nebūtina 4, sumažinom iki 3, kreipėmės į architektų rūmų prezidentę, jau konkrečiai ją, kad kuo skubiau mums pateiktų 3 pavardės. Tai šiuo metu mes jau turim 3 pavardės ir su jomis, su tais atstovais ruošiama sutartis, ant dienų bus pasirašyta sutartis ir paprastai sakant, bus knopkė paspausta, startuotas sąlygos projektavimui. Tai yra ne projektavim, projektinių pasiūlymų dar tik tai. Ačiū Audriui Mukui, aš skaitau, kad jisai tinkamai vykdė einančio direktoriaus, administracijos direktoriaus pareigas ir vykdys dar iki birželio 29 dienos. Ir kaip jūs patys įsitikinot, kad jo kompetencija ir įsigilinimą ir mes kartu darom ir galbūt, jeigu kam kyla klausimų, tai prašom, dalyvausim kartu ir tas abejonės jūsų išsklaidysim ir turim mes laimėti ir turim gražėti ir didingi būti. Taip, už prieš daugiau nėra. Audronė Garšvaitė, prašom, Audronė. Tai aš labai trumpai, kadangi visi geri darbai jau yra išvardinti ir ataskaitoje, kritika išgirdoma turbūt apie tai, kas labiausiai rūpi biržiečiams, viešosios erdvės, sveikatingumo centras be abejo. Norėčiau tik tai visiems mums priminti tarybos nariam, kad tai yra kartu ir tarybos ataskaita. Ir tie visi trūkumai ar tai, ko nepadarėme, tai žinoma, kaip visada atsakingas tas, kas pirmas, tai yra meras pirmiausia, bet matyt,
tarybos narėmės irgi ne visuomet diskusijas vedam tada, kada būtų racionaliausia. Tai yra, atėję į komitetą, sužinome, kokius kelius asfaltuos, kokius darbus dirbs ir tada jau pradedam laužyti ietis. Taigi, pritarsiu ataskaitai ir kviečiu pritarti visiems, kadangi didžioji darbų programos dalis yra vykdoma ir sėkmingai dirbama ir palinkėčiau merui ir mums visiems tokio tiek opozicijai, tiek ir koalicijos partneriams, kad mes visi daugiau diskutuotume prieš pateikdami pasiūlymus, kad abiau galbūt administracijos darbuotojai tarybos narius įtrauktų į tą veiką ir aš esu įsitikinus, kad sėkmingai baigsim darbus ir tikiuosi, vis dar tikiuosi, kad tikrai sveikatingumo komplekso bent jau salė bus pastatyta. Taigi, su ataskaitai pritarsiu ir su pritart kitiem. Ačiū. Ačiū Audronei Garšvaitė. Visi mes užduokim savo klausimą, kada biržuose buvo gražiau negu dabar. Tačiau prie to pačio turime stengtis ir dirbti, kad dar gražiau, dar įdomiau būtų biržuose, kad biržai sakytų, nu va čia biržai, iš tiesų, kaip čia buvo pasakyta, antras miestas po Romos. Kviečiu balsuoti. Už 17, prieš niekas nedrįso, susilaikė 4, sprendimo projektas priimtas. Ačiū visiems šaunuoliai, kad nėra prieš, kad visi reiškia pasiruošę dirbti vardan šių biržų. Ne tų kažkokių anų, kaip sakant, be mūsų mylimų biržų. Ačiū jums visiems. Posėdis baigtas, sėkmės, sveikatos, einam dirbti už biržus.